Tai yra neįkainoma. Tai, ką aš duodu žmonėm, dažnai būna pirmą kartą jų gyvenime susidūrimas su tokio, nežinau, lygio suvokimu. Aš netekęs mamos, praradau tiek pat, kiek ir gavau. Ką jis reiškia? Love, šitas va, ta, ne, apyrankė. Ne, jeigu jūs suprastumėt to prasme, jūs suprastumėt, kad ką tai kainuoja pinigais, tai yra, tai yra nulis. Katalikų bažnyčia, nu, jis padarė daug teigiamos įtakos pasauliui. Nu, padarė. Padarė, nu, išgelbėsi žmonės. Padarė daug neigiamos įtakos. Padarė. Nu, padarė. Kiek žmonių nužudė? Nu, daug. Ir dalis to, ką Brazauskas padarė, ir jo įtakos buvo dėl to, kad batai pas jį buvo, kuriuos Olegas jam pasiūvo. Ir prieina mokyklos direktorius, kuris mano suvokime, tai čia buvo iš vis, nu, tai blogiausias žmogus, ta prasme, nu, žinai, lievų lievas, ta prasme, nu, direktorius. Ir jis atą užsakė. Ir jisai man, ir jis man užišo, ta, ir jis man užišo tą šlipsą. Ir man tokia gėda prieš visą mokyklą. Žmogus, kuris atneša kavą, barista yra arba tiesiog padavėjas, kaip jam pamatyti naudą? Kad jisai iš tikrųjų vertingas ir naudingas žmogus. Ir kavą pateikti, ar milijardą uždirbti, yra viens ir tas pats. Kodėl žmonės žino, kad jie turėtų padaryti štai tą, kad pasiekti tam tikrą dalyką? Iš vertybių pusės, kodėl jie, pavyzdžiui, nedaro to? Žinai, kaip čia būna, ta žala jiems net patiems aiški ir jiems, žinai, aiškina. Jums žala, jie žino, kad jiems žala. Jo, ir nedaro. Kodėl? Papasakok. Todėl, kad nauda, kuri paslėpta nauda, yra didesnė. Jie to nedarys. Ok, tada stabdau ir iš karto pavyzdys. Pas patį. Tu supranti, kad... Aš nesikeliu tikslų, kurie netitinka mano vertybių sistemos. Taip, tai tau sportas ir sveikata nėra topinė vertybė, ne, dėl nėra. To yra viršsvoris. Čia, žinai, čia jau tavo vertinimas. Tomas Zizas fainą video padarė. Problema tame, kad jis užmušė tą žmogų. Jis tai tą dieną savo pasakė, aš vertinu save. Bliama, net nežinau, nuo ko pradėti. Tai su tavim susitikom, Romualdai, man atrodo, vasario kovo mėnesį praeitų metų. Padarėm podcastą, aš buvau, iš tikrųjų, pusę podcasto aš buvau šokę, ta prasme, aš galvojau, čia žmogaus elgsenos ekspertas, jisai pasakoja apie taip, kaip jisai baliavoja, apie disę darosi visais, kaip jisai praranda pinigus ir visą kitą. Galvojau, pala, o tai kur prasidės vertė žmonėm? Ir antra dalis podcasto vertės belenkiek, suprantu, kad ok, įdomu, pasikviečiu iš karto po pokalbių tave į Life Accelerator. Vienas geriausių pranešėjų, prieš tai pasakiau, kad reikėjo dovanos, tai reikėjo dovanos kiekvienam lektoriui atsinešti, sakau, davai ką nors padovanosiam vienam iš dalyvių. Sako, gerai, konsultacija, sakau, nereikia man tavo konsultacijų už kapeikas, sakau, ten 100 eurų vertės konsultacija neįdomu. Sako, durnas, tu 500 eurų, sakau, 500 eurų, sako, taip. Bet čia buvo kainos tada, čia buvo senai, žinai. Pusmetis praėjo, kainos pakilo. Čia kelis kartus pėpa. Atsiunčia sąskaitą, akurat žiūriu, kad kaina 500 eurų konsultacijos. Ok. Pravedom akceleratorių, viskas faina, padovanojam, pas mane savotiškai skausmai. Tai tie iš jūsų, kurie seka mane jau turbūt keletą metų, žino, kad pas mane yra vienas gan didelis skausmas, tai netgi knygoje apie tai yra rašoma. Mamos netektis, 2014 metais mama atsidūrė dėl alkoholizmo komoje, prabuvo keletą tenais metų, labai pragariški metai iš tikrųjų, tiek man, tiek mano šeimai. Ir 2018 metų sausio pradžioje jos netekau, bet tas kalties jausmas savotiškas, kurio aš negalėjau tada įforminti, jisai visada buvo. Ir buvo kitos problemos, kad buvo daug įplaukų, tai prasme, įmonė uždirba daug pinigų, bet pinigai kažkur išeina. Visi patenkinti, vadimas nelabai patenkintas. Aplinkui visiems gerai. O aplinkui visi patenkinti. Na jo, girdėtų. Susitikom, panagrinėjom, galų gale, sako, tavo vertybių sistema tokia ir tokia, reikia padirbėti, sako, ok, dirbam, tai pirma darbo diena mūsų kartu buvo nuo 9 ryto iki 1 nakties, 1 valandą nakties jisai mane pametėjo namo, ir tu tada įvardėjai, kad tos visos dienos, 14 valandų, ne, daugiau, 15-16 darbo valandų kaina būtų maždaug. Tada buvo? Jo, tada.
Jo, tai dabar daug geriau viskas, dabar brangiau, kadangi trumpiau ir daugiau galim padaryti. Bet tada aš nesimenu, kada čia buvo metų pradžioje gal. Čia buvo gegužės mėnų. 2000, 3000 gal kažkur. Jisai man pasakė, kad tai yra 2000 eurų. Okay, tai esmė tame, žiūrėkit, dabar pusmetis praėjo, tą dieną aš tą pačią dieną pasakiau, kada tu vežėjai mane namo, tai tada visą dieną mes pradirbom realiai mano mamą, visą tą situaciją pradirbom, kur kalties jausmas, ką, ko netekau, ką gavau, iš tikrųjų ir visą kitą. Bet čia žmonės gal jiems sunku supražinai galvoja, nu tai ką čia, bet čiagi visai ne apie tai buvo. Gal tu pasakyk, ką sprendėm, tai sprendėm, tą, ką reikėjo išspręsti. Bet koks efektas tavo gyvenimo? Tai vat efektas yra toks, kad dienos pabaigoje, jeigu man reikėtų sumokėti tau tuos 2000 eurų, tai aš tai kaip ir pasakiau, sumokėčiau 2000 ir dar duočiau arbatpinigių. Nes paskutinis tas laiškas mamai, kurį reikėjo parašyti, perskaityti ir ką gavau tiek tą pačią dieną, tiek, žinai, ilgalaikį perspektyvų, dabar jau pusmetis praėjo, tai aš sumokėčiau dabar 10 tūkstančių turbūt, nes smarkiai palengvėjo, bet čia buvo tik tai viena diena. Po to dar kitom dienom dirbom su tėvu, su mano vadovais, nes pas mane buvo asociacija, kad vadovas prastas, idiotas, aš nenoriu vadovauti, nes aš asociuoju save su prastu vadovu, su pinigais, pinigai yra purvini. Ja. Tai aš kol kas, žinai, į detales nesigilinu specialiai, bet rezultatas yra vertės žymiai daugiau duota, negu aš atidaviau. Tai žodžiu, daugiau pinigų, tu patogus savo, ne kitiems. Daugiau pinigų, daugiau reikalų, daugiau verslo, žodžiu, visai, aš pats matau, kad tu net, žinai, ir fiziškai tu pasikeitai. Fiziškai net ir įvaizdis, ir aš, žinai, sužinojau nesenai, nu, kadangi turim bendrų pažįstamų, žinai, ir tu ir kitiem padedi, parekomenduoju jų produktų, žinai, ir knygą žmonėm rekomenduoju kartais klausyti. Ir kai aš sužinojau, kad tu tapai Lietuvoj didžiausius savigdos, nežinau, rekomenduotojus, savigdos platintojus, žinai, kaip knygnešiai seniau buvo, nu tai tik forma pasikeitė, žinai. Tai daugiausia knygų per tave Lietuvoj žmonės... Audio. Jo, audio knygų daugiausia, žmonės klausosi, nes tu duodi tiek daug vertės ir juos užkabini, žinai, ant to. Ir aš suprantu, ir komerciškai pats sėkmingiausias ir uždirbi daugiausiai. Ir čia beje mes jau dirbom metus su audioteka ir o tas buvo tas jungiklis, kur aš nesuprasdavau vertės. Ką tu pats duodi? Ką pats duodu, jo. Okay. Tai esmė, tai po pusmečio aš nutariau, kad reikia atiduoti visų pirma duoklę tau už tai, kad tu man padėjai gan smarkiai. Ir aš turiu 54 tūkstančių žmonių Facebook'e, 52 tūkstančius jau dabar YouTube ir aš noriu su žmonėm pasidalinti, kad jų pasaulio suvokimas šiek tiek pasikeistų. Tai ir, tau žinai, leidos... Jo, aš net leis man, žinai, kad aš tave pertraukiu, aš labai mėgstu tą dėmesį, žinai. Bet aš tau, žinok, jeigu tau bent klausimas kyla, aš tau pasakysiu šiandien, tu turėsi ir 100 tūkstančių, ir 200 tūkstančių sekėjų, ir 500 tūkstančių sekėjų, tu turėsi visus juos. Nes aš matau prasmę tame, ką tu darai. Ir tu matai prasmę tame, kad... Ir čia daugiau laikė, žinai, kaip čia bus laikė. Tu eisi viršų, kiti atkris natūraliai, kas neduoda tos vertės. Ir šiandien aš tą sakau prognozę, kas nori totalizatoriui, susiraskit gal kas nors iš tikrųjų primstatymus, kad Vadimas Zizas, jisai bus number one, reiškia, Lietuvoje pagal skaičius tos žmonių skaičius, bet aš manau dar svarbiau, žinai, pagal pokytį žmonėm, kurį tu darai tą dalindamasis naudingą informaciją. Rumalai, pradėkime nuo pat pradžios. Tavo mokslas, kurį tu studijuoji jau virš dešimtmečio pas Džoną Friedrichą de Martinį, vadinasi aksiologija, tai žmogaus elgseno nagrinėjimas. Tai jo, čia du dalykus paminėjai svarbius. Aksiologija svarbus pagrindas to, ką aš darau, vertybių sistemos, nes tai yra atsakymas į tai, kodėl mes darom tai, ką darom, taip, arba nedarom, ir tai yra, žinai, nustoji savo sekt pasakas, kodėl tu kažko nedarai. Ir supranti iš tikrųjų, kad tu darai visą laiką, kas tau viduje iš tikrųjų yra svarbu. Daktaras Džonas Friedrichas de Martini, mano vienas iš didžiausių mokytojų, apart, žinai, mano mamos, mano pirmos žmonos, mano esamos žmonos, apart artimų tų žmonių, tai tikriausiai jis padarė vieną iš didžiausių įtakų, nes aš mokiausi, žinai, ir pas Tony Buzaną, aš mokiausi ir pas Byron Katie, žinai, aš labai labai daug iš tikrųjų. Ir gal tas asociuojasi Džonas su manim, nes aš į Lietuvą jį atsivežiau pirmas, į Latviją aš atsivežiau jį, žinai, nes norėjau pasidalinti. Labai labai svarbu tą, ką jisai daro, tą, ką jisai moko, bet jis man, žinai, padėjo, žinai, kaip tas visus taškus ant jį sudėti. Ir tai buvo susitikimas su juo, konsultacija Londone, kuri man,
iš tikrųjų buvo tas lūžio taškas, kai aš grįžau iš užsienio į Lietuvą, čia verslai, bardakas, vaikai, skirybo, žinai, toks visas samišis, kai man buvo toks didelis lūžio taškas, žinai. Ir jis man padėjo va, tada įsiaiškinti savo vertybės, tada aš pradėjau pasimokytis asmeniškai ir tiesiog va, supratau, noriu daryti visą gyvenimą tai. Ir jau tai jau kaip aš suprantu, tai jau kaip savo, žinai, tą unikalų miksą. Bet tikrai jis buvo vienas iš tų, ant kurių pečių aš atsistojau. Ir toliau, žinai, aš jau vėl einu savo keliu ir radau būdus savo metodus, kaip greičiau padėti. Ir vat kur mano, gal, mano kur kampas pakrypo, žinai, nes žmogaus elgsena tai yra labai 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 daug. Bet aš vat ką sugebėjau, nu manau vienas iš nedaugelio pasaulyje, žinai, galiu drąsiai pasakyti, rasti tam praktinį pritaikymą finansuose, versle, piniguose, reikaluose ir tam tokiam, nu žinai, vat, normaliam žmogiškam gyvenime, žinai, nes žmonėms patinka tas suvokimas visatos, kodėl vyksta vienai per kitai, bet žmogus man, žinai, sako, aš viską tą suprantu, bet o jūs galit man padėti pinigų užsidirbti taip. Daugiau, žinai. Ir aš dabar jau nebepradedu nuo visatos, žinai, kvantinių, žinai, dalykų ir atgal į žemę ir nuo savo 1000 metų vizijos, aš jam pradedu nuo to, kas jam svarbu. Okei, trūksta pinigų, problema su savivertė reiškias, arba reiškias vertybių sistema netitinka tikslų, arba ir viena ir kita, gėdos, baimės, įtampos, įstikinimai. Okei, ir jau dabar mechanizmas. Žinom problemas, kaip išsiaiškinti, kaip jas išspręsti. Sistemiškai, metodiškai ir aš ties kuo stipriai labai dirbu, žinai, kad sudėtinga pakankamai moksla, nes mes norim neuroplastiškai pakeisti savo smegenis. Be skalpelio įlysti vidų ir perjungti, kad okei, nedariau veiksmų, kurie priveda prie rezultato, o dabar noriu, kad ne tai, kad visi žino, ką reikia daryti, problema nedarot jūs, nedarot. O kad užsinorėt daryti, va visi sako, jeigu aš tai galėčiau vat, užsinorėt, tai žinau, ką daryti, ne problema žmonėm, ką daryti. Žino, jeigu pistoletą remsi galvą, jie žino, ką reikia daryti. Bet va tas žingsnis, tai kad aš radau būdą tą supaprastinti iki klausimų, kurio žmogus gali užduoti sau ir teisingai atsakęs, teisingai uždavęs gali gauti rezultatą. Žiūrėk, Romaldai, siūlau šiandien struktūrą štai tokią. 2-3 mano atvejai, kai buvo su manim dirbėta, aš noriu, kad aš pasidalinsiu, tu pasidalinsi, kas buvo daroma ir kur buvo tas, sakykime, lūžio taškas, kad kiekvienas galėtų tą patį arba panašiai savo pritaikyti. Ir po to kalbėsim šiek tiek apie vertybių sistemą, kad būtų toks savotiškas miksas. Okay. Good? Žiūrėk, pradėkim turbūt nuo didžiausio mano skausmo, kuris buvo, mamos netektis. Papasakok apie tą pasaulio matymą. Koks yra pasaulio matymas, kada tu suvoki tiksliai ir ką aš dabar suvokiau, kad aš netekau mamos, netekus mamos, aš netekau dėmesio, meilės ir savotiškos globos. Tu man papasakoji ir paaiškinai ir netgi įrodė, aš po to pat suvokiau, nes su tavim darbas vyksta iki tol, kol aš pasakau, jo, teisingai, iš tikrųjų suprantu, suvokiu, fair enough. Papasakok, jeigu žmogus netenka artimojo savo, galbūt netgi ten šuns, draugas mirė, mama mirė, tėvelis, sesuo, mylimasis, dar kažkas. Netikės kad jisai kažko netenka, kur jisai gauna ir kad jisai, jam irgi va čia persijungtų viskas. Vienas iš tokių labiausiai, kaip žmonės įvardina tragiškų dalykų gyvenime, netektis. Ir tai dažniausiai, kaip tu sakai, netektis artimo žmogaus. Reiškia, fiziškai žmogus arba numiršta, arba kartais, pavyzdžiui, komos būsena papuola. Tai gali etapais būti, nes tu liktais jau tik, kad praradai, žinai. Man tai buvo, kai mamos skambutės elinį kartą girta ir aš supratau, kad jinai išprotėjo nuo gėrimo jau tas stadija, žinai, realiai išėjo iš proto. Ir aš irgi pajaučiau tą netekties jausmą, žinai. Ta vat, kad opt iš mano gyvenimo kažkas dingo. Tas to toks užslegiantis, ne? Tai gali būti, kai santykiai nutrūksta, nes realiai žmogus kaip ir išeina iš tavo gyvenimo. Jis yra gyvas, bet tavo gyvenime jau jo nebėra. Ir dažnai tu supranti, kad ir nebus, žinai. Tai taip pat gali būti praradus pinigų didelę sumą, arba praradus turtą, ar ne? Kartais praradus galbūt net statusą socialinį didžiulės pareigas, netiktis, ne? Ir tada visa eilė sindromų, ne? Gedulas, bloga nuotaika, tokia įpultili kaip depresinė būsena, tokia galim. Kodėl? Ne? Tai visų pirma, tai natūrali fiziologinė reakcija, kai mes galvojam, kad mes kažko netenkam. Netenkam. Jo, ir išsiskiria tam tikri hormonai. Ir iš tikrųjų tas mechanizmas sukurtas tam, kad daugumoje atvejų, kad mes turim pravirškinti visą tai, žinai, ir kitam galia išlysti, per pakankamai trumpą laiką turėtume išlysti ir viskas būtų gerai. Labai trumpa. Daug trumpiau nei realiai vyksta. Bet visuomenė mums primeta, nugi
žinai, negera, jeigu čia numirė, tai reikia gedėti metus. 40 dienų palaukti. Dienų taip, kitų santykių negalima pradėti anksčiau negu taip, tu turi liūdėti. Kaltės gėdos primesta iš kito, visi atsimena, o ką aš blogą tam žmogui padariau, žinai. Visokie tokie dalykai užverda ir labai dažnai, dažniau negu norisi, žmogus ta būsena užsitęsia, jinai sunki, jinai trukdo gyventi, jinai trukdo daryti biznį, jinai trukdo santykių, žinai, turėti, kurti, nežinai, gal numirė mama, o ta paveikia ir tavo šeimą, ir tavo, nu, nes per viską, žinai, kerta, ne? Kodėl? Kai mums atrodo, kad kažkas dingsta, žmogus ar santykiai, tai iš tikrųjų mes jaučiam tą skausmą tokį vidui, nes mes prarandam mūsų suvokimę, prarandam tam tikras žmogiškas savybės arba veiksmus arba neveikimą, ką tas žmogus duodavo. Pavyzdžiui, apsikabindavo, pavyzdžiui, kalbėdavo su manim, palaikymą duodavo, galbūt statusą duodavo, galbūt pinigus duodavo. Atsimenu klientę Vokietijoje dirbau, vienas iš dalykų seneliui numirus, senelis duodavo biškį pinigų, supranti, dar atvažiavęs. Ir kai vat, mes prarandam tuos dalykus svarbius mums, dažniausiai su žmonėm, vat, ypač su mirtim, kai dirbu, man užtrunka, žinai, nuo keletos valandų iki pusdienio, žinai, kad visą tą neutralizuoti, viskas. Gedulas baigėsi. Mes gėdim ne žmogaus savybės. Ne, mes gėdim to, ką mūsų vertinimu tas žmogus mums duodavo ir kadangi mūsų suvokimo sąmonė nemato, kur mes gaunam dabar iš kitų žmonių to, tada blogai. Tada jaučiamės labai blogai. Tačiau tą pačią sekundę, kai mes pajaučiam praradimą, tą pačią sekundę mūsų suvokimas jau mato, kur atsiranda tie patys dalykai iš kitų žmonių. Ir dažniausiai, tai, kai yra mirtis arba netektis, iš vieno žmogaus dažniausiai pasiskirsto į daugelį. Ir lygiai taip pat atvirkščiai, gimus kažkam, dėl ko būna euforija, nes atrodo, kad gavom savybės. Ne, iš daugelio susikoncentravo į vieną. Ir ta, kad duodavo draugai palaikymą, dėmesį, šypsenas, merginos gatvėje, fuk, gimė vaikas, taiga visą tą gauni iš jo. Nėra iš tikrųjų nei gavimo, nei praradimo. Tik mūsų suvokimas to nemato. Ir kai žmogus išeina, mes gedime tų savybių. Ir tų savybių, kurias mes buvom įsimylėję, kuriomis labiau žavėjomės, negu ta. Nes nieks niekada nepergyvena ir neverkia, kad, o, žinai, ta žmogus, žinai, oro gadindavo, jisai keikdavosi, jisai jo yra mane apvogęs. Jisai yra mane apšaukęs, yra ten dar kažką kitą padaręs. Kažkodėl tų dalykų, nors vienas, kiek klausiu žmonių, žinai, simna, ar jūs gedite to? Ne, nieks to negedi, nieks to nedaro. Nes mes gedim tų dalykų, kuriuos esam įsimylėję, ne žmogaus, o tų savybių. Aš padedu žmonėms, užduodamas klausimą, kur tą pačią sekundę tai atsiranda tavo gyvenime, atsimerkt ir pamatyt, kad dingus vienam žmogui, jis tą patį gauna iš kitų žmonių. Iš artimųjų, iš tolimų kartai žmonių, iš klientų, iš partnerių. Ir jeigu tave apsikabindavo mama, pavyzdžiui, ne, tą pačią sekundę tu suvoki, kad kai mamos nėra, tave apsikabino šuo, tave apsikabino žmona, daugiau apsikabinimų arba iš vaiko tu pradedi gauti daugiau apsikabinimo, ne? Jeigu tave palaikydavo mama, tu matai, kad tą sekundę, kai tavo suvokime, jos nebėra, tą pačią sekundę, iš žmonos palaikymas, iš giminaičių palaikymas, ne? Iš kitų, ar ne? Jeigu mama duodavo, pavyzdžiui, Vilnių, žinai, bet tau tai patikdavo, tarkim, buvo įsimylėjęs. Nu, kad tave taip biškutį paprikolino. Mamos nebėra, kažkas kitas pradeda paprikolinti. Kažkoks draugelis, kažkoks sekėjas internete, kažkas, ar ne? Ir kai žmonės pamato, kad iš jų gyvenimo nieks nedinga, nebėra baimės. Nebėra mirties baimės. Jie patys supranta, kad nei mes gaunam nieko, nei prarandam, ne? Ir tai, vat, žinai, kaip daug dvasinių mokytojų moka, vat, būkit čia ir dabar. O jis man pasakė, o tai kaip į tą čia ir dabar reikia papult? Nu, tai aš duodu būdą, žinai, išplės suvokimą, kad pamatytum, kur tas vyksta. Ir va šitoj vietoj stop, sakau, tada iš karto pas mane buvo. Pas mane mama asociuodavosi su meilė man, su rūpešiu, kad aš galėdavau jai kažkada įsipaskambinti, kažką pasikalbėti. Tai reiškia, mes sėdim, dirbam su Romualdu, sako, okei, okay, rūpinimasis. Mama rūpinosi, mama pakliuvo į komą, jinai su tavimi nebendrauja, yra neadekvati, reiškia, kas vyksta, iš kur, kas pradėjo rūpintis manimi. Okei. Okay. Tai realiai mes turbūt valandai į tą klausimą atsakinėjom, aš ten išvardėjau. Nu, ten daugiau pradėjo rūpintis manimi, ten senelė, mačiutė, senelis daugiau pradėjo skambinti, tėvas daugiau pradėjo dėmesį kreipti ir klausinėti, kaip sekasi, kaip darbe, žmona. Nu, ten, pavyzdžiui, 4-5 išvardėjom, sakau, tipo, stop, viskas, daugiau negaliu. Kas dar tavim daugiau pradėjo rūpintis? Kas dar? Viena. Ir atrodo, nežinai.
Dar, aš turbūt atsakiau 20-30 kartų. Tai reiškia, buhalterė tokia Svetlana. Svetlana, jeigu žiūri, tai ačiū jums. Absoliučiai visi. Vadovas, netiesioginis vadovas klausinėdavo, Vadimai, kaip mama, kaip tu, kaip tau sekasi. Ir aš iš tikrųjų prieini prie to momento, ten po valandos, po pusantros, suvoki, kad jo, mama rūpinosi, buvo ten N rūpesčio. Jo, daug iš vieno žmogaus. Vieno vietoj. Tiek pat, tik tai iš 100 žmonių dabar pareina. Bet kai paskutinį tašką uždėjai ant jį, pamatėjai, kad nedingo tai. Nedingo. Nedingo. Ir kaip tu pasijauti, kai supratai, žinai, ar jau tai dar liūdėsi toliau gedulą, kai pamatėjai, kad tas atsirado, formos pasikeitė. Tiesiog pasikeitė formą ir viskas. Gaunu to paties. Matai, pas mane buvo taip, kad aš, kada mama jau mirė, aš neliūdėjau. Nes aš žinojau, kad kai mes liūdime kažkokį tai žmogaus, mes elgiamės labai egoistiškai. Todėl, kad mes liūdim dėl to, kad mes daugiau to negausim. Va, tu jau čia yra dėl mūsų. Intuityviai tu jau jautei, kad čia jo, tau trūksta. Taip, kažko, čia man trūksta. Ir aš nežinau, ar mamai blogiau arba geriau. Ypač po ten tiek metų komos, tai jai tikrai dabar į naudą visą tai. Bet žinai, ką aš tau pasakysiu? Mama yra. Kitu pavidalu. Mama yra. Kiekviena, jinai yra. Akis mamos, tu matai kitam žmogui. Balsas panašus, vėl kitam, kažkokia savybė paglostima, vėl kažkas kitas rūpintis pradėjo, kažkas kitas taim tikėt pradėjo, mama kaip tikėjo, kažkas kiti, žinai, pradeda, tai jinai yra, žinai, nes jeigu pakosti energijos tvermės dėsnis, nieks neatsiranda, nieks nedingsta. Taip. Čia lygiai tas pats, nieks neatsiranda, nieks nedingsta, viskas tik tais pasikeičia formas ir kai, žinai, vieną tai vat sakyti ir paskaityti, žinai, ir bet kai tu pamatai pats, suvoki, tai yra neįkainoma. Tai, ką aš duodu žmonėm, dažnai būna pirmą kartą jų gyvenime susidūrimas su tokio, nežinau, lygio suvokimu apie save, apie nuo savęs iki visato, žinai, kad oho, kažkas yra daugiau negu aš suvokiu. Čia nėra tas juoda balta, ką man bandė mokykloje ar kažkur, žinai, įdėkti gerą blogą, tamsų, žinai, šviesų. Ir taip toliau, žinai, ir tada žmogaus jisai auga, savivertė auga, pasitikėjimas savim auga. Gerai, judam nuo vieno atvejo, judam prie vertybių. Kiekvienas žmogus turi nuosavą, unikalią visiškai vertybių sistemą. Vėlgi, šiek tiek iš savo pusės papasakosiu, kaip pas mane buvo. Mes pradėjom derinti vertybių sistemą, gavosi taip, kad aš pas mane pagal vertybės, tipo technika numeris vienas, išleidžiu daugiausia pinigų, daugiausia skaitau, žiūriu video įvairiausias ir taip toliau. Po to supratom, kad technika tai yra kas? Tai yra bendravimas su žmonėmis, tai pagalvojom iš pat pradžių, kad man bendravimas numeris vienas, transliuoju, filmuoju, YouTube'as, Facebook'as ir visa kita. Bet pasabėjom po to, kad gera technika. Po to pasabėjom, kad labai gera technika, labai kuo geresnė, su šlamštu nefilmuosiu ją. Jo, ir mikrofoną, ir kameros, ir visa kita, žinai, jo. Kad, ir po to priėjom prie to, kad man numeris vienas vertybė yra statusas. Bet statusas ne per tai, kad pasižiūrėkit, koks aš tipo fainas, koks aš aфиginas, jūs visi kažkokie tai. Kokybė. Per kokybę. Tai žiūrėkit, kokį laivą darau, vertė jums, kad jūs pasakytumėte, o, Zizas fainą video padarė, Zizas pakvietė fainą žmogų. Pašnekovai turi būti įdomus. Jo. Tai vat man tas. Kiekvienas absoliučiai žmogus turi savo unikalią sistemą. Taip. Ir jinai labai retai kada sutampa. Niekada nesutampa. Iki smulkmenų negali sutampa. Niekada. Nes, suprantate, ne tai, ką aš vadinu santykiai, taip. Kad tu vadini santykiai, jau bus žodis tas pats, žinai. Nu, žodžiai, žinai, jie mums padeda suvokti, bet jie yra tik kaip nuoroda, maždaug. Maždaug ta kryptis, žinai, bet ta kryptis tai gali būti taip, žinai, plius minus. Tai tas, kas man santykiai, kas tau jau vaizdas kita, žinai. Netgi kas man pinigai, kas tau pinigai, vaizdas kita, žinai. Man pinigai tai va, tie žmonės, kuriuos aš turiu pasiekti. Nes man reikia, žinai, po mirties palikti pinigus, kad sistema dirbtų, kad aš galėčiau dirbti po mirties, fizinės mirties. Kitam pinigai tai jachto, žinai, trečiam pinigai tai saugumas. Nu, taip toliau, žinai. Tai visą laiką skiriasi, ne? Ir visi pasaulyje turi nuo iki. Jeigu va čia yra žmogus, kuriam vaikai yra top, tai yra tikrai, ir ne tai, kad primesta, nes taip privalu ir taip reikia. Realiai iš širdies, jeigu jam yra top, kažkur toj pačioj Lietuvoj ar kitam pasaulio gale sėdi žmogus, kuriam paskutiniai vietoj bus vaikai, žinai. Paskutiniai tai gal ten 1005, žinai, mes iki tiek net nežinom, žinai. Taip. Bet nebus visai top 5, top 10, top 3, žinai. Ir visi yra reikalingi. Nebūna blogų savybių. Jeigu pas žmogų vertybė yra numirs vienas seksas, tai nėra blogai. Klausimas, ar tai tikrai seksas, ar jam seksas duoda kažką, žinai. Nes esu matęs, kad tai asociuojasi kažkam su santykiais. Jam yra taip, jeigu to nėra, tai santykių nėra. Nu, tokia asociacija, žinai. Santykiai, tai jo, seksas. Lygu ta, žinai, bet nu, jam taip užsifiksavo, žinai. Tai gali būti dėmesys, tai gali būti daug kas, bet gali būti tai, gali būti ir seksas, ane?
ir jis niekam nieko bus negeresnis, nei blogesnis, bus labai labai reikalingas visuomeniai ir tai bus jo būdas įkvėpti kitus. Nes tas žmogus, jeigu jam iš tikrųjų tai yra top vertybė ir jo gyvenimo misija tai daryti, tai jeigu jūs pasimylėsit su to žmogumi, jūsų pasaulis apsivers. Ar ne? Jeigu tai tikrai yra, yra jo. O ne kažkoks toksai bandymas, žinai, čia kažką įrodyt gal, nu, tai ne, nebe tai. Jeigu tai širdies yra top, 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 ar ne? Ir jis bus reikalingas visuomeniai ir didžiausia jo paslauga visuomeniai gali būti būtent per tai. Ar ne? Būtent per tai, žinai. Tai nėra gerų ir blogų, jie yra skirtingi. Klausimas, kas kam tinka, jeigu jūs einat į santykius į porą, ant kiek, žinai, tai yra suderinama ir santykiam vėl. Reikia, kad būtų kažkas panašaus, nu, kad už ko laikytųsi, žinai, ir priešingo reikia. Jis du vienodė, tai toks, žinai, nieks nevyksta, kad būtų tas augimas, kad būtų kibirkštis, ginčas, konfliktas, nes tai verčia viens kitą aukti, žinai, aukti, judėti į priekį. Vertybės. Dabar, kodėl žmonės žino, kad jie turėtų padaryti štai tą, kad pasiekti tam tikrą dalyką? Iš vertybių pusės, kodėl jie, pavyzdžiui, nedaro to? Žino, kad jie norėtų kūno labai gražaus, dažnas, bet reikia valgyti tinkamą maistą ir sportuoti. Ne, ne. Žino, jie, bet nedaro. Jie sako, čia gal tiksliai vardink, jie sako, kad nori gražaus kūno. Taip. Bet, nu ir jiems būtų gal faina, kad tai būtų. Ne, bet jie nenori daryti tų veiksmų, kurie prives prie gero kūno. Net kas prives prie gero kūno, tai gali būti, kad reikia sportuoti. Ne? Tai gali būti, kad reikia valgyti kitaip. Tai gali būti, kad reikia kažkaip tais, nu, reguliuotis, kažką sekti, kažką daryti, ar ne? Tai yra veiksmų seka, kuri yra reikalinga, kad prie to prieiti. Ne? Bet jeigu pagal jų vertybių sistemą jie nemato naudos pačius veiksmus atlikti, arba gal mato kažkokią, bet žalos mato daugiau pagal savo vertybių sistemą, jie to nedarys. Ok, tada stabdau ir iš karto pavyzdys. Pas patį. Tu supranti, kad... Aš nesikeliu tikslų, kurie netitinka mano vertybių sistemos. Taip, tai tau sportas ir sveikata nėra topinė vertybė, ne, dėl nėra. To yra viršsvoris. Čia, žinai, čia jau tavo vertinimas. Matai, tu sėdi čia su jo. Savo vertybių sistema. Taip. Ir tau atrodo, kad pas mane yra viršsvoris. Ne, nu tai čia neatrodo, nu, mato, nu ne tai, kad matosi. Ne, žiūrėk. Vaizdžiai matosi ir skaičiai rodo atsimerk. Savo. Ne. Žiūrėk, dabar paklausyk mane. Aš nevertinu tavęs. Ne, vertini. Mes visi visus vertinam. Man... Jo, ne. Neskubėk, žiūrėk. Visi visus vertina. Vertint kitus, kritikuot kitus, taip pat kaip blostit kitus, yra normali žmogiška savybė. Visi visus vertina pagal savo vertybių sistemą. Iš tavo vertybių sistemos perspektyvos tau atrodo, kad mano kūnas turi per daug svorio. Taip. Per daug masės. Ne, taip. Ir taip toliau. Tai tau taip atrodo. Ačiū Dievui, aš sėdžiu čia ir žinau, kad taip nėra. Nes mano svoris yra idealus, toks, koks reikia mano tikslams pasiekti. Ar ne? Davai, plačiau. Ir taip pat pas kiekvieną žmogų pasaulyje. Ar ne? Nes jeigu žmogus norėtų, kad pas jį būtų kitoks, pas jį būtų kitoks. Ar ne? Tau vertybių sistemoje nesimenu, sveikata to, ar jinai svarbu, ar ne, bet tau statusas tikrai svarbu. Taip. Ir gražus kūnas, greičiausiai, aš kaip įtariu, žinai, taip. Tau asociuojasi, kad tai yra krūta. Nu, tai faina, taip. Tai teisinga ir taip toliau. Nors tavo pačiam organizmui buvimas tokio svorio turi pliusų labai daug. To neminėk, yeah. Žymiai, okay. Tai labai toli. Ok, dar vėliau. Dar vėliau, kad tai. Bet tau tai rūpia, ar ne? Man kitoks kūnas negu šitas, aš nematau pagal savo vertybių sistemą, kaip jis man leis pasiekti daugiau iš to, kas man svarbu. Ne? Tavo top vertybės. Mano top vertybės. Numeris vienas. Klausykit. Santykiai. Aš turiu santykius, kuriuos jūs už milijardą nenusipirksiu. Ok. Pačius įkvėpiančius labiausiai santykius visatoje šitoj tikriausiai. Taip. Ne? Čia santykiai. Aš juos turiu. Taip. Man jie svarbus ir aš juos turiu. Taip. Ir aš galiu sverti 1 kilogramą, aš galiu sverti 1000 kilogramų, tai nepasikeis. Ok. Antra vertybė? Antra vertybė yra saviugda augimas ir tai tapo mano veikla. Ar ne? Taip. Šitas kūnas idealiai tam tinka. Taip. Mano protas yra vienas iš aštriausių planetoj, sakykime, ne? Ir jisai puikiai veikia, jis aprūpintas visom medžiagom, žinai, ko reikia.
O jeigu man patog... Ir man, suprant, yra taip. Tas kūnas man yra reikalingas toks, koks yra, kad aš daryčiau tą, kad... Nes aš, pavyzdžiui, baigiu vėlai seminarus. Aš valgau kažkokį greitą maistą pakeliu, nes aš neturiu laiko. Nes aš daugiau žmonių taip pasiekiu, ne, tiesiog. Ir man reikia turėti tam tikrą kūną, kuris gali sugerti tos kancerogenus, kuris gali priimti tai ir išvirškinti ir taip toliau. Jeigu aš būčiau tavo figūros, aš užsilenkčiau, gyvendamas taip, kaip aš gyvenu. Stop. Dabar, kas turėtų pas tave arba pas žmogų, pas kurį labai panašios yra vertybės, nu arba sporto ir sveikatos nėra ten, sakykime, pirmam penketukė. Kas pas tave arba pas tą žmogų turėtų atsirasti vertybių sistemoje arba gyvenime, kas turėtų atsitikti, kad jisai pradėtų sportuoti ir tinkamai valgyti? Čia du variantai yra. Du tikrai yra, žinai, galbūt daugiau. Vienas yra, jam sveikata turi tapti vertybė. Kaip tai padaryti? Visi jie turi kažkur. Aš turiu ją gal, žinai, sąžininkai, aš ją turiu gal 9 vietoj. Nu. Man kai reikia, aš turiu manualinės terapeutą geriausią, žinai, kurį laikau geriausiu Lietuvoje. Aš turiu su savim ibuprofeno, jeigu man galvas skauda, aš nežinai, padarau tą, ką reikia. Bet jinai yra gan žemai, žinai, netop, žinai, palyginus, netop. Bet vienas dalykas, turi vertybių sistemoj pakilt gan aukštai sveikatą. O vertybės iš ko atsiranda? Iš trūkumų. Nebelieka sveikatos. Tai tampa vertybė. Taip. Staigus kažkokia, ar tai avarija, ar tai nutikimas, arba daktaras sako, tau diabetas, tau vėžys, tau kažkas. Oh, suvokime, sveikatos pradeda trūkt. Čik, pakylas. Taigi, žinai, daktaras pagautų numės. Arba metirukį, žinai, sakys, arba numės. Aš jau labai daug kažkada padariau dėl savo sveikatos. Mečiau rūkyti po 10 metų, nerūkau, žinai, negeriu visiškai, žinai. Aš sveikatą rūpinos tiek pat, Neliesk šito. Šitas nu, gerai, desertui. Gerai, tai, čia vienas būdas. Jo, tai vienas būdas žiūrėk, prarasti tą sveikatą ir jinai taps, taip. Taps vertybė. Pinigai nevertybė, praradau pinigus ant gatvėje. Tik vat, su pinigai sunkiau, žinai, nes sunku prarasti, kai neturi, žinai. Tai, prarasti minusą tada reikia kažkaip, ne? Bet čia vienas būdas toks. Taip. Ir kartas taip nutinka, pasako, žinai, tau širdies kažkas. Labiau ekstremalus. Jeigu tu daug valgysi, tu mirsi. O žmogus taigi, viskas sustvarko iš karto. Iš karto, jam kaip jam gerai, ne? Antras dalykas, būdamas su kokia nori vertybių sistema, nesvarbu su kokia, jeigu jis pamatys, kad tų veiksmų darimas, kurių reikia, kad kūnas būtų plonas, mažiau svorio, gražesnis, ilgesnis, trumpesnis ir taip toliau, jeigu jis pamatys, kad pagal jo esamą vertybių sistemą, tai duos jam daugiau naudos, elgesys pasikeičia per vieną sekundę. Iš karto. Čiukšt, pasikeitė. Pavyzdžiui, tavo santykiai numirs vienas. Santykiai pamatai, numirs kad vienas. Žmona jau su kažkokiu tai šiek tiek sportiškesniu pradeda judėti ir yra namiokas. Ne, aš nebijau prarasti. Aš nebijau prarasti, nes aš esu geriausias variantas jai. Ir supranti, tai niekaip negali gerai, paveikti. Tai kas turėtų atsitikti tada? Jeigu kad jinai susirastų kažką, tai aš turėčiau dėmesio ne, nerodyti. Kad tu pradėtum... Aš turėčiau pamatyti, kad pavyzdžiui, jeigu aš rūpinsiuosi sveikata, kad tai man padės santykiams, arba kad tai man padės saviugdai, arba kad tai man padės pinigams, finansams, ne? Nu, pavyzdžiui, tau saviugda numirs vienas, pradėsi daugiau skraidyti, lengviau skraidyti, greičiau ateini, daugiau pravedi, mažiau prakaituoji, ten, nu, kažkokiu tai pliusu, daugiau. Tai man daugiau nereikia daryti, kad aš daugiau pasiekčiau. Aš kuo toliau, tuo mažiau darau su žmonėm. Ir tuo daugiau uždirbu. Ir tuo daugiau rezultato. Bet tu pasiek nori daugiau žmonių. Taip. Jeigu aš matyčiau, kad jeigu aš mano kūnas bus, nu taip ką sakyt, sveikesnis tradiciškai, ne, taip. Plonesnis, bet tai nereiškia, kad sveikesnis, bet tai nieko nereiškia. Bet jeigu aš manyčiau, kad pamatyčiau, kaip tai man padės pasiekti daugiau žmonių, viskas, čia būtų sekundės klausimas. Bet aš nematau. Aš nežinau sąžiningai, ar man geriau numirti rytoj, ar man geriau numirti po 70 metų. Ar ne? Gali būti, aš nežinau, kas didesnė padarys įtaką, ar ne? Aš manau, kadangi aš nepasiruošęs esu, nesuformavęs sistemos, kapitalo, kad darbas tęstasi po mano mirties, tai aš rūpinos pakankamai to kūnu, kad dar 30-40 metų išgyventi, ne? Nes tiek man užteks tikriausiai, ne? Bet jeigu aš matyčiau, kad trūksta laiko, o aš tada rašiau jo, žinai, daugiau, ar ne? Na, žinai, čia pilna klausimas, kas yra naudingiau. Kažkas rūko, geria, gyvena iki 100 metų. Arba ant kito nukrenta plytą. Žmogus, jeigu, pavyzdžiui, jo vertybių sistemoje numirs vienas vaikai arba šeima, jeigu jisai suprastų, to pamatytų. Jeigu jis pamatytų, kad jeigu jisai, pavyzdžiui, jeigu eis į sporto klubą,
Nes čia reikia matyti prasmę veiksmuose, kurie atves prie rezultatų. Jeigu jis pamato, kad kai jis eina į sporto klubo, tai padės jo vaikam, jisai, žinai, ir taip vienam veiksmui, antram, trečiam, ketvirtam pamatys naudą, viskas elgesys pasikeis. Bet dabar greičiausiai jis mato priešingai, galvoja, aš kol einu į sporto klubą, aš nebūnu su savo vaikais, nepraleidžiu su jais laiko ir taip mažai laiko praleidžiu, pum. Ir kai reikia eiti į klubą ar ne, jisai sėdi namie, mato vaikus ir taip toliau, supranti, mato daugiau vertė. Žalos. Jo. Jeigu jis pamatys, kad vaikas verkia, tėti niekur neik, kad tai vaikui naudinga, kad jisai mato, kad tėtis vis tiek išeina pro duris ir sportuoja ir kažką daro, žinai, o gal ir tos vaikus iš paskos tempia į tą sporto klubą, žinai, viso, tada jis tą darys, žinai. Tai man reikėtų pamatyti, nu, kadangi saviugda man svarbu, žinai, jeigu man mokslinius įrodymus kas nors duotų, kad, nes mano protas, supranti, veikia kaip lazeris, bet jeigu, nu, ir taip, bet jeigu man kažkas duotų vat, mokslinius pagrįstus įrodymus, kad jeigu, pavyzdžiui, mano svoris būtų mažesnis dėl degonies, dėl kažko, kad mano efektyvumas darbo įtakos žmogui padidėtų 2 kartus, 3 kartus, tai turėtų būti pakankamai ta nauda didesnė negu žalą, kurią aš turėčiau gauti, kad pakeisti tai, žinai. Nes man, aš neturiu 2 valandų, žinai, važiuoti į baseiną, paplaukiot, dažnai, žinai, nes man 2 valandos yra labai daug, 2 valandos. Tai kad aš paimčiau tą žalą, mainais į kažkokią naudą, ta atitinkama nauda turi būti. Jeigu aš pamatyčiau, kad aš 5 kartus galiu greičiau gauti su žmogum rezultato, jo, šiandien, va, viskas, tiesiog pasikeitimas okay. Įvykti. Greitas maistas. Gerčiau, vat, vandenį ir viskas. Greitas maistas, nesveikas maistas, visa kita, artėjom tada šiek tiek prie hardkoro. Alkoholis, cigaretės, rūkalai ir narkotikai. Tai reiškia žmonės, kurie arba rūko, arba vartoja narkotikus, arba vartoja alkoholį, jie žino, kuo puikiausiai, kad tai kenkia, bet jie, žino jie daugiau gauna vertės negu jie daugiau, žalos. Jo, jie daugiau gauna tos, žinai kaip čia būna, ta žala jiems net patiem aiški ir jiems žinai, aiškina, jums žala, jie žino, kad jiems žala. Jo, ir nedaro. Kodėl? Papasako, todėl, kad nauda, kuri paslėpta nauda, yra didesnė. Ne? Viena plėskis, iš tų, labai, vat, iš pavyzdžių, dirbant su žmonėm, žinai, alkoholis, cigaretės, vat, ypač, vat, nu, narkotikai, labai gera tokia savidestrukcijos priemonė. Ar ne? Tai tu pažiūrėk, pavarai cigarečių, pakeli 2 į dieną, arba pageri gerai, žinai, šnapso, ir tu kiek savo, žinai, tos destrukcijos tokios fizinės padarėjai? Labai daug, bet žmonės, plauk, tai argi destrukcija gali būti nauda? Taip, jeigu žmogus jaučia kaltę, jaučia gėdą už savo gyvenime, ką yra padaręs, ko yra nepadaręs, jis tokiu būdu grįžta į balansą. Nors vieną pavyzdį iš savo klientų. Vieną pavyzdį, žmogus užmušė žmogų kitą, ar ne, jaučiasi kaltas. Jisai atsėdėjo ir vis vien? Ne, neatsėdėjo, išsipirko. Jisai, bet jisai užmušė, žinai. Okay. Jo, bet jis jaučiasi kaltas. Jis tiesiog netyčia su mašina. Nes ir taip gali, ir tai kaltas būsi, žinai. Taip. Jis užmušė tą žmogų. Taip. Jaučiasi kaltas. Jis verslininkas, jis sėkmingas, labai daug gero daro, žinai. Ir gero ir blogo, žinai, vienodai, žinai. Bet viduje didžiulė kaltė. Kad jisai užmušė tą žmogų, reiškia, kaltė prieš žmogų, labiau prieš šeimą jo kiek prarado, nes jisai buvo, turėjo šeimą tas žmogus. Jūs įsivaizduokit, kaltė užmušus ką nors. Bet kokiom aplinkybėm, ne? Kaip ten bebūtų istorija tarp jų ar nebūtų, žinai. Didžiulė kaltė, jisai kala, geria, lošia, prostitutės ir taip toliau. Tokiu būdu jisai susibalansuoja, liktai save kaip baudžia, žinai. Bet čia jam pasąmonės lygmeniu. Tu tikrai jis nesėdi ir negalvoja, aš turiu nusigerti, kad save nubaus. Ne, ne, automatiškai vyksta, žinai. Bet tai aš su žmogum, kai dirbu, mes grįžtam į tas situacijas, kai kelia taurė, kai važiuoja į kazino, kai daro statymą, tą sekundę jo galvoje yra aiškus turinys, kodėl jis tą daro. Jis žino tiksliai, dėl ko jis tą daro. Ir tada mes, kai išsiaiškinam strategiją, kam, žinai, taip vyksta, tada įmanomas pokytis. Nes tada suprantam, kame problemą galim pašalinti. Jeigu jis gauna tas paslėptas naudas, galim rasti kitą būdą gauti tas pačias naudas, žinai. Azartą galima statant gauti ten kaifą, galima varant su mašinom, ralyje galima bėgant ultramaratonu, žinai. Ir žinai, ultramaratoną bėgti ar pralošti pinigus sistemingai kazino, žinai, tas pats iš esmės naudos ir žalos, žinai, bus. Visur bus visai. Bet jeigu jam tas primtinesnis būdas, jam, jo šeimai, jeigu jam svarbu ir taip toliau, tai manoma tada perjungti, žinai, perjungti į kitą tą būdą.
gauti tai. Tai vat žmonės dėl to daro, dėl ko jie gauna sveiką, žinai, nes ta vat vadinama greitama. Tas sveika, nesveika yra saliginis, žinai, labai dalykas, nes tas, kas šiandien sako sveika, rytoj bus klausimą, žinai. Trinys, pavyzdžiui, pienas. Tai sveika, tai nesveika, tai duokit vaikam, tai neduokit, nu, bet greitas čia yra, nu, greitas, ane, reiškia, perdirbtas. Ir tame, žinai, yra, nu, kokia nauda, sako, greitis, pamaitini vaikus pigiai, jeigu tu neturi daug pajamų, žinai, tu gali jam duoti daug, žinai, cukraus už pigiai, pramaitinti, ir, žinai, gauna jų smegenis cukraus tų vaikų ir veikia. Jie baigia mokyklas ir jie įstoja universitetus. Tai čia blogai, kad yra tas pigus maistas, žinai. Nu, jeigu jo nebūtų, tai supranti, pusę pasaulio išdviestų. Nei gerai, nei blogai. Jis yra, žinai. Bet vat žmonės, kai jie kažką daro, jie mato, reiškia, pagal savo vertybių sistemą, mato daugiau naudos. Realiai viskas neutralu, bet jie mato daugiau naudos nei žalos. Paslėpta kartais ta nauda, kaip čia. Kol kas nelies balanso ir neutralumo. Grįžtam prie to kliento, kur buvo kaltės jausmas. Ką su juo padarėt ir ką galbūt dabar bent jau vieną žingsnį galėtų kiekvienas padaryti, kuris jaučia kaltės jausmą? Nušoviau aš jį. Finito, užbaigim. Ne, nušoviau, žinai, gal taip pasakyti, nenušoviau, atvėriau širdį jam. Jisai, taip supratom, kame problema, žinai. Jo atveju. Kad jisai vartoja dėl jo, kalties. Jo, pagrindinis. Buvo taip. Ir ką jisai gauna, tas, bet kitus dalykus iš to, žinai, bet taip sakykime, 80% problema tame, kad jis užmušė tą žmogą, ar ne? Ir mes su juo tą situaciją išsprendėm. Aš padėjau jam pamatyti prasmę jo veiksme. Tame. Kodėl jis užmušo tą žmogų, kodėl būtent tą žmogų, kodėl būtent tuo laiku. Pamatė, kas būtų buvo, jeigu tai būtų nenutikę su pačiu to žmogum, su to žmogaus šeima ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kai jisai pamatė, kad jisai padarė toj situacijoj, su tom aplinkybėm, su tom žmogu, jis jeigu jis bandysite įsivaizduoti situaciją, o dieve, negaliu įsivaizduoti, kaip už mūsų žmogų gali būti nauda. Nes jūs fantazuojat. Fantazijos gali susikurti pasaulį, kuris vienpusis, kur yra vien nauda arba vien žala. Realiose situacijose visą laiką yra balansas. Ne? Kai jisai pamatė prasmę savo veiksme, suprato, kodėl jis tai padarė. Kodėl jam to reikėjo, kodėl tam žmogui to reikėjo, kodėl to žmogaus šeimai to reikėjo. Ir jam išbėgo dėkingumo ašaros ir jis pasakė savo ačiū iš širdies už tai, ką padarė. Viskas, problema išsisprendė. Ne? Nes jeigu jis būtų jo neužmušęs, to žmogaus, visų pirma, tą žmogų būtų vis tiek užmušę kiti. Ta žmogus greičiausia būtų užmušęs savo šeimos narius, ar ne? Būtų šeima, jau šeima nuo jo kentėjusiai, mušo, daužė, visi sako, aha. Tai čia tada daug aplinkybių. Tai suprantate, niekur nebūna nieko be reikalo, ar ne? Neliesk šito. Jo, visur yra tas, kas reikia, žinai. Tai, ir gal čia toks, atrodo, mano galvo netilpa, ar ne? Nu, aš suprantu, mano galvo kažkada irgi netilpa, žinai. Tai nepradėkit spręsti tokių gyvenime situacijų, kur dar per sudėtingos, ar ne? Paimkit paprastą dalyką, kur kažką pavogėt ir pamatykit, kokia nauda tai parduotuvė, žinai. Kokia nauda jums buvo, kad jūs tai padarėt ir kodėl suvokit tai padarėt. Gal pavogėt kramtoškę, nes prieš draugus norėjot krūti būti, žinai. O pinigų trūko, nebuvo, reikėjo kažkom kompensuoti, žinai. Gal trūko to jausmo tokio, žinai, tokio jaudulio kažko gyvenime, ne to trūko ir dėl to jūs tai paskai suvoki, kam tu tą darai ir nėra baisu tai pamatyti, žinai, palauk, tai aš pamatysiu naudą tame, žinai. Kur matau tik žalą dabar, tai gal aš pulsiu tai daryti? Ne, tai kaip tik į balansą susiniveliuos, ne? Nes kaip tik, kai tu nematai, nesupranti, kam tu taip elgies. Kai supranti, nu aš šaukiu ant žmonos, nes noriu tiesiog pastikrinti ar myli, tai tada matai, kad yra kitų būdų, kaip tai gal. Reikia pastebėti, kokia yra nauda žmonai. Ir jeigu dar mato koks nors žmogus, pavyzdžiui, vaikas mato, kaip aš šaukiu ant žmonos, kokia nauda vaikui, kokia žala vaikui, kokia nauda žmonai, kokia žala žmonai. Ne, jeigu tave atrodo, kad šaukti ant žmonos blogai, taip. Tai turi, reiškia, tu matai daugiau žalos tame, taip. Nei naudos, bet šauki. Taip. Jeigu šauki, reiškia, yra paslėptos naudos daugiau, daugiau, nes kitaip nešauktum. Kai suvoki ją, grįžęs į tą momentą, konkrečią situaciją, nes čia sėdėdamas nieko nebus, bet konkretų momentą, konkrečią situaciją, kaip vakar šaukiai, pavyzdžiui, prieš 2 savaites šaukiai, ten pamatai, ok, supranti, kodėl to reikėjo tau, kodėl tai reikėjo jai, kodėl reikėjo, kad vaikas tai pamatytų. Vaikas tai gyvena šiltame sąlygom. Nu, tai jis niekada neišgyvena, žinai.
Jis turi visko matyti, žinai, kada ir apsikabinė, ir pašaukė, ir imunitetą tam įgauti, ir jam galvą reikia susitrenkti kartais, ir nuo sofos nukristi, ir nuo dviračio nukristi, žinai. Visko reikia, ar ne? Ir tu, kai pamatai, kad Dieve, aš ant jos šaukdamas, tai galinu ją. Vis dėl išjudinu, kad neužmigtų, kad judėtų į priekį, žinai, ir taip toliau, žinai. Ir kaip, žinai, tada galų gale pamatai, kad iš to viso to slypi vienas vienintelis dalykas. Už visų, visų dalykų pasaulyje, absoliučiai visų. Meilė. Meilė. Kitas jausmas, kaltę prakalbėjom, gėda. Žmonėms būda gėda už kažką. Kaip jie gali tai jausti, sakykime, labai neakivaizdžių būdu? Galbūt dabar žiūrovas sakys, plemba. Tai aš taip ilgiuosi dėl to, kad tai gėda jaučiu. Kas turėjot patirti gal darželėje, mokykloje, iš tų mensenos, aprengę burokų, kokiu nors morką, arba, žinai, visi juokėsi dar. Nejaukiai jautėjusi, žinai, gėda. Man tai buvo, atsimenu, mokykla, batai iš labdarino to vadinamo, žinai. Nu, nes tuo metu taip gyvenam, žinai. Bet gėda ne tai, kad iš labdarino batai, gėda, kad dar suplyšė, žinai. Kad iš labdarino tai okay, žinai, bet dar ir suplyšė. O aplinkui labai kontrastas, matai, buvo mergaitės, labai gražiai išsipuošusios, pas jos ten bantai, žinai, nu, balti kažkokie, atsimenu, suknelės. Ir man tokia gėda, žinai, už tai. Nu, gėda, kai, va, tai... Tai va čia pavyzdys, gėdos jausmo. Pala, tai suplyšė, batai tai dabar dėl to hermės? Dėl to aš pasakysiu, batus perku, žinai, po 700-800 svarų Londone. Ir dėl to dabar Londone atsimsiu batus, kur man siūna. Už 3000, žinai. Kompensuoti noriu. aš sakau, man reikia batų. Jau ko aš tai batų turėsiu, žinai. O tarp kitko, o su kaklaraščiu tai kitka. Mokykla... renginį, žinai, ir man gėda, nes su mama ten jau buvo gerimai, gyvenu landiniai, aš turėjau tą klipsinį šlipsą kažkokį, žinai, anksčiau, žinai, ta, žinai, kur toks tiesiog susidėdavo. O ten ar išleistuvės buvo, ar kažkas, žinai, jau link to. Ir kažkas ten buvo, ir aš supranti, aš tą šlipsą gavau, žinai, aš jį turėjau, bet aš nemokėjau jau užsirišti. Ir prieina mokyklos direktorius, kuris mano suvokime, tai čia buvo iš vis, nu, tai blogiausias žmogus, ta prasme, nu, žinai, Lievas, ta prasme, direktorius. Ir jis tą užsadė. Ir jis man užišo tą šlipsą. Ir man tokia gėda prieš visą mokyklą. Prieš visus, kad nemoku užsirišti, nu, nes iš kur aš gali mokėti, kai reikia jų turėti, žinai, pradžiai. Ir žinot. Antras dalykas, ir jau čia blogai, žinai, ir dar tas dirikas man užišo. Ir visi mato, kaip jisai man. Žinai, o iš tikrųjų, tai įsivaidino idealų vaidmenį mano gyvenime, nes paprastai tėvai mokino, žinai. Ir mano tėvas buvo kažkur, jo nebuvo, aš gyvenau su mama, žinai. Taip. O jisai realiai, vat, kai su visatoj nieko netrūksta, jisai suvaidino va, tą sekundę mano tėvo vaidmenį, užsidamas man tą šlipsą, žinai. Ir dabar aš tai matau su dėkingumu ir jam su didžiuliu ačiū. Bet kadangi patyriau tą tokią tada gėdą, nu tai aišku, aš turiu šiandien virš 250. Tu kaklą, aš jau nebežinau, kokius aš turiu, kokius aš neturiu, žinai. Ir aš tiesiog noriu jų, noriu. Nes iš trūkumo, iš kažkokio vat įvykio, žinai. Panašiai būna su seksu, ne? Negatvimas, seksu ir po to palistumis. Nu, tavo galvojo, atrodo, kad tau jo trūksta. Taip. Ir tada polimas. Gali būti vienas iš tų. Gali būti, kad asociacija su kažkais kitais, kad jeigu tu nori būti krūtas ir galvoji, kad tuom būsi krūtas, tai dėl to tu galbūt darysi. Bet va čia pavyzdys, gėdos jausmo, kuris veda prie visiškai neracionalaus, ta prasme, nu kam reikia žmonėm 200 ten kažkiek, nu tai paimkim vidutinę kainą, nu po 100 eurų tegu būna, ne? Tai 20 tūkstančių eurų kaklaraščiuose, žinai. Man tai, žinai, visai kalba, vagis, jeigu išsilaužtų, tai paimtų tai, ko man nereikia ir paliktų tai, ko reikia. Knygas paliktų, kaklaraščius tikrai niekas neimtų, žinai. O visa kita seife, žinai, viską aš nieko namie nelaikau, žinai. Tai jo, bet neracionalus pakankamai buvo, kol aš supau, ką man tie šlipsai? Atsisėdu dirbti su savim. O, Dieve, tas dvirikas, tas šlipsas. Ir tada, va, kai suvokiau, žinok, ties 200 aš maždaug sustojau. Dabar aš nusiperku vieną kitą, žmona man padovanoja, man jau labiau su santykiais asociuojasi. Aš jį nešioju, nes man žmona padovanojo. O ne dėl to, kad šlipsas, žinai, tas, kad man čia hermės statusas ar kažkas, žinai. Ir dabar aš vieną perku, du išmetu. Papasakok tą atvejį su mergaite ir su džinsais. Ten aфиginas pavyzdys, kad reikėjo to ir mamai, ir jai, ir kaip suplyšo džinsai. Čia prieš metus ar prieš du metus su žmona prieš kalėdą sugalvojom tokį padaryt, kaip ir
socialinį renginį, žinai, kaip visuomenį, kaip labdaros renginį, tokį, nežinau, žinai, kaip pavadinti. Žodžiu, žmonėm, kad kas neturi pinigų, kas negali sau leisti, nes jau mano įkainiai, tada aš jau mačiau rezultatą, jau įkainiai pradėjo aukti, tų klientų, žinai, gan daugiau. Bet pagalvom, žmonėm, kuriem, nu, neturi tos galimybės, žinai, bet labai labai reikia, surengiam tokį, vat, nemokamą dieną, ateikit su visom problemom ir tiesiog, va, buvo kvietimas, ten žinutė laikraščiuose kažkur, ir žmonės susirinko, žinai, ir labai labai daug situacijų išsisprendė, žinai. Ir buvo mergina, kuri, jai buvo didžiulė, žinai, tu, kas tau yra, žinai, nu, va, taip, negaliu uždirbti daugiau, taip, toliau kažkas, okei, okay. Trūksta pinigų, savivertė, kaltė, gėda, kažkas, ne? Ir aš sakau, okei, okay, ką tu blogiausia gyvenime padarėjai? Nu, kaip iš padžių, žinai, kažkas, bet kadangi žmonių daug, žinai, tas kiti žiūri, nes taip pat tu nedirbi, tai leis kitiem dirbti, žinai. Aš prie sienos ją, davai, žinai, blogiausia, žinai. Ką tu padarėjai, žinai, už ką jau tik, žinai, pumt atsimena, vaikystėj pavogė iš mamos, ištraukė pinigus, sunkiai gal gyveno, nelabai turėjo daug ko, ištraukė iš mamos, reiškia, piniginės ar rankinuko pinigus, ir kad nusipirkti džintus, nes jai buvo vertybė grožis, jautėsi nelabai graži, galbūt, žinai, trūko to grožio, norėjosi prieš kitus. Ir jinai, vienas dalykas kaltė, kad pavogė. Antras dalykas, kadangi iškart pajautė kaltės, piekas nutiko, suplėšė tą pačią dieną. Iš kalties jinai suplėšė, sudrapalino ir tai nebuvo atsitiktinumas. Tai buvo, kai atgaminom, tai buvo pasirinkimas. Jauti kaltę, reikia atsikratyti. Būna greitai pinigai, nusipirkė automobilį su daužai. Nes jauti, kad nebuvo įvertas su pinigų. Ir aš žmonėm dirbu, jie grįžta į situaciją, jokios klaidos. Patys ten sumetė 300 tūkstančių bitkoiną, patys dar kažką padarė, kad kaip kompensacinį mechanizmą. Taip. Kai jinai pamatė, kokia nauda buvo mamai ir kam to reikėjo, jinai vietoj pradėjo verkti dėkingumo ašarom. Kodėl mamai reikėjo? Nes ji žinojo, kad nėra pinigų, mama žinojo, kad nėra pinigų. Jeigu jinai būtų mamos paprašius, mama, žinodama finansinę situaciją, ir ten buvo 50 litų, man atrodo, ir žinodama situaciją finansinę, mama turėtų būt turėjus pasakius... No. Ne. Ir tai mamai jos būtų didžiulis, didžiulis smūgis. Tuo metu ir taip jai buvo žiauriai sunku, jai buvo viena augino vaiką, žinai, vaiką ar vaikus, žinai, nebuvo vyro, man atrodo. Ir tai gali būti, kad būtų buvęs lemtingas, jei smūgis savo dukrai, jinai norėjo tai dukrai tų džinsų, supranti? Jinai norėjo, jinai ne tai, kad nenorėjo nupirktų džinsų, jinai norėjo nupirktų, bet jinai negalėjo racionaliai to padaryti. Ir jinai pavogdama tos pinigus ir nusipirkdama pati, jinai leido mamai, jai nupirkti tokiu būdu tos džinsus. Toj situacijai vadimai. Neįmanoma, kai tau nėra pinigų, nepastebėt, kad dukra paėmė 50 litų. Jinai nieko nesakė. Jinai nieko nesakė, nes jinai žinojo. Ir jinai širdį, jinai norėjo, kad jinai pasimtų. Protas jai neleido. Ir kai jinai tai pamatė, jinai pamatė, kad tai nebuvo klaida. Kad nebuvo klaida paimtos 50 litų. Kad nebuvo klaida, kad jinai padėjo savo. Nes jinai tą dieną savo pasakė, aš vertinu save, aš galiu turėti kažką, ar ne? Ir jinai padėjo savo mamai, nesužlugdydama jos, ir leisdama jai išlaikyti dar tą savivertę, kurią jinai turi, ar ne? Ir kai jinai pamatė, kad čia jokios klaidos nėra, viskas, ta gėda, ta kaltė, jinai iš jos gyvenimo išnyko, ir aš žinau šiek tiek ją, ir po to jos pareigos darbė iš tikrųjų pakilo labiau, žinai, čia viena situacija, mes tokių turim šimtus, supranti, dešimtus, šimtus, bet turim kai kurias ypač stiprias, ar ne? Tai ir gerai, kad jinai paėmė tos 50 litų. Visiems gerai. Tai buvo tai, ko reikėjo. Tai buvo tai, ko reikėjo. Ir jinai suprato, kam jinai jos suplėšė, kad jinai jautėsi kalta ir jinai tiesiog sunaikino. Ir tai buvo dar kartą. Ne tik, kad mama dėl tų 50 litų, žinai, nepasakė, bet tas, kad po to, žinai, išiškėjo, ar ten jau už tą suplėšimą, žinai, ten buvo klausimai, žinai. Ir taip toliau, tai dar labiau suartino, žinai, nes kartais ir suartino tie dalykai, žinai, netektis kažkokie dalykai, kurie priverčia susimastyti, žinai. Nu tai vat, tai kai žmonės pamato prasmę tame, viskas užsidaro, žinai. Viena iš didžiausių kalčių mano gyvenime, žinai, buvo, kad aš savo mamai parašiau kažkada laišką. Aš savo mamai, nes jau tada jinai išgerinėjo, jinai paliko mane vieną, kažkur buvo išėjus, o aš ten buvo rusišką kanalą žiūrėjau. Rodo gyvūnus kažkokius, rodo gyvūnas jihidna, nežinau kaip lietuviškai, žinai. Jihidna gyvūnas, taip, kuris palieka savo vaikus, tipo, neprižiūri, žinai. Ir aš ta, tipo, kad mama neprižiūri manęs,
Ir aš jau mokėjau rašyti tada, tai nežinau, 6-7 metai matyt, ne, aš anksti šiaip aš pradėjau. Tai aš mamai parašau laišką, mama, aš tavęs atsisakau, tu man esi ne mama, taip toliau tu esi jehidna, aš tavęs nu nemyliu, aš tavęs nenoriu, tu žinai, tu man, nu išvi, žinai, aš tavęs atsisakau. Ir man toks kalties jausmas, žinai, visą gyvenimą, nes mama ten gavo tą laišką, ten buvo skandalas, taip toliau. Ir aš atsimenu kažkada, žinai, dirbu su savim, aš, žinai, kad aš kuo labiau dirbu su savim, tuo labiau aš daugiau klientam galiu padėti, nes aš ant savo gyvenimą matau rezultatą. Jeigu aš sėdėjau šiknoj, atsiprašant, minus pusę milijono, žinai, skolose, ir iš to galėjau ne tik, kad išbristi, bet su pelnu išeiti, žinai, ir kitus dar išvesti, žinai. Tai reiškia, tai veikia, ką aš darau, žinai. Bet atsimenu, aš skrendu lėktuvę, man rodos, iš ten Sidnėjus, Singapūros kažkur, tai normaliai žmona šalia, pagal vertybės viskas gera, jinai miega, žinai, guli, žinai, aš dirbu su savim, žinai. Nu, galvoju, tą situaciją reikia man pažiūrėti, žinai, nes jaučiu, kad yra dar vienas iš tokių. Ir aš grįžtu iš tą momentą ir aš niekaip negaliu, žinai, 2 valandas dirbu, nors profesionaliai dirbu su savim, žinai. Kur mamai nauda, kam to reikia, nu nematau, žinai, kam, ir man kažkur jau ten pakeliu į tą Singapūrą, žinai, atsidaro, atsiveria, ir aš suprantu, kad atsimenu, atgaminu įvykius, pokalbius, skandalus namie, kad tuo metu mano mama turi meilužį Sankt Peterburge, nes po to išaiškėjo, buvo laiškai ir taip toliau, žinai, ir kad tas jai rašydavo laiškus, nes laiškai iškrisdavo, ir kviesdavo ją išeiti iš šeimos, mest viską ir išvažiuoti. Ir galbūt tai būtų, išinops, atrodo, lyg jos laimė, bet jis buvo tuo metu, kai aš tą laišką rašiau, jis buvo pasiruošęs mest viską ir išvažiuoti, ar ne? Ir čia galbūt padėjo, jeigu ne jos tėvai. Jeigu jis būtų išvažiavus, motina būtų užgriaužus, nes būtent dėl tėvų spaudimo mama ir nusigėrė, ir nusirito, žinai, ir tapo benamė, žinai, alkoholikė. Nes toks didžiulis buvo spaudimas, aišku, tai iš pradžių buvo aukso medalių mokykla, raudonų diplomų tą ne universitetą, bet kaip jis vadinasi, aukštai. Aukštasis, kaip jis, nu, jis ten, kur ten geležinkeliečių, žinai, baigė tą kažkokį ten, tais tarybiniais laikais, žinai, to raudonų diplomų, žinai. O po to tas spaudimas, viso, amen jį davė, žinai. Jeigu būtų išvažiavęs, motina būtų užėdusi, tiesiog psichologiškai. Ir jis būtų, iš visų jos būtų nebuvę, visai, žinai. Tai aš parašydamas tuo metu tą laišką, tu jehidna, tu meti savo vaikus, tinkamą sekundę, tinkamą dieną, tinkamą metu aš pamačiau, kad aš jai padėjau apsispręsti ir nusprendė mesti tą romaną, likti su šeima. Ir daug metų, daug pragyveno dar gerai, geriau, žinai, ir atsirado to pasakojo mano sesuo užaugo, žinai, mes dviese, žinai, ir aš kai supratau, ant kokią didelę prasmę aš suvaidinau jos gyvenime, žinai, tinkamu laiku, tinkamą laišką, tinkamam žmogui parašęs, okei, kaltė dingo. Dingo kaltė, vat nuo tos vienos situacijos, vat nemilu, nepasakysiu tiksliai, bet maždaug taip, žinai, mano pajamos, jau taip buvo, atrodo, jau gerai. Tuf! Viena situacija, vienas didžiulis. O, žinai, kai pradirbau tą situaciją, išsprendžiau, kad aš gimiau, nes visą gyvenimą kaltinau save. Kad aš gimiau, nelauktas vaikas, mama nelaiminga santoka, aš kaltas, žinai, vaikai kaltina save. Ir kad sugrioviau jos gyvenimą, kad nusigėrė liktais, mano galvoje tai buvo, žinai. Kaltė. Dėl to aš tai visą gyvenimą bandau padėti. Dėl to aš toks geras tapau, nes ieškau būdų liktai savo padėti, iš tikrųjų planas buvo mamai padėti, žinai. Po šitos situacijos finansiškai kas vyko, tai man, nu, žinai, net baisu sakyti, labai gerai, žinai, tai gerai, žiūrėk, labai gerai. Perinam prie mūsų darbo gegužės mėnesį, kuris vyko, ir po to dar keletą sesijų, kas 2 ar 3 savaitės buvo. Kur aš nemačiau vertės, kaip aš darau. Nu, ir, pavyzdžiui, galbūt aš labai tikiuosi, kad kažkas iš esančių, jeigu jisai teikia paslaugas arba prekes pardavėjai, arba tiesiog yra samdomas darbuotojas, kad jisai pamatytų vertę, kurią jisai sukuria, pamatys tada iš vis prasme galbūt tame darbe, arba toj paslaugoj, arba tame produkte, ir tada pasikeis jų mąstymas ir pasikeis tiek finansiškai, tai galbūt pareigose pakils, arba daugiau pardavinės ir visa kita. Pas mane būdavo taip, aš darydamas podcastą, aš darydamas seminarus, ten akceleratorius ir visa kita, ir pardavinėdamas savo knygą, aš mačiau, kad yra vertės štai tiek. Žmonėm. Nu, reiškia, jie pažiūri, bet aš sakau, nu jo, kažkam yra vertė, vienas pasižiūri, nu, nieko tokio ten.
pasižiūri kokį ten apie automobilius irgi tipo, nes nu ką, pasižiūrėjai tipo fofan, nemačiau vertės. Perskaitė mano knygą, nu kažkas susimastė, nu bet nieko tokio. Pradirbom šitą momentą irgi geometriškai padidėjo. Tai čia iš kitos pusės tu dirbai. Aiškias pamatydamas, kiek naudos. Kiek naudos. Suteiki tą darydamas. Ir dabar aš apie tą naudą, kad dabar vėlgi... Ir dabar tu turi teisę nepadaryti apžvalgos naujos mašinos. But exactly. Aš neturiu teisę, teisės nepasiūlyti, nepaminėti savo knygos, nepasiūlyti savo kanalo, nepasakyti, kad prenumeruotų arba draugams siųstų mano kanalo nuorodą, nes žiūrint podcastą, žmogus gali, suvokiu, kad jisai gali išbristi iš narkotikų, iš alkoholizmo. Nepatekti į kalėjimą. Gali? Gali. Pasižiūrėjo, pagalvo, blemba, čia gerai, čia neblogai. Pagreitinti pasirinkimus jam. Taip. Gali video man išgelbėti žmogaus gyvybę? Gali. Kodėl? Irgi pasirinkimas, galbūt jisai jau buvo prie liepto priejas, jau galbūt ten šoks nutilto, dar kažko, pasižiūrėjo video, pataikiau, bum, ok. Ar test drive'as kažkoks automobilio gali išgelbėti žmogų? Taip. Paskatins, pasižiūrėjo. Aš irgi noriu, jo, laiką praleidžia, aš irgi noriu šitą automobilį. Gal supyks galvos, kodėl aš tokio neturiu, taip, žinai? Ir, bet iš pykčio galvos. Taip. Gal, nu, ką aš prastesnis negu jis, žinai? Taip. Tuo aš jam parodysiu, žinai. Ir jau veikia kažką, žinai. Kada aš šitą pamačiau, kad aš parduodama savo knygą už 10 eurų, suteikiu vertės daugiau negu už 10 eurų, 100 eurų, už tūkstančius, galbūt netgi išgelbėjau gyvybę žmonių, pardavimai iš karto užaugo knygos. Dabar kalbant apie pardavimus, tu man parduodi, pavyzdžiui, kažką už 100 eurų. Tai jeigu aš manau, kad vertė yra 100 eurų, aš niekada nepirsiu. Teisingai? Aš turiu pamatyti, kad vertės yra bent jau 101 eurą ir daugiau, nes kitu atveju bus nesąžininga. Ne. Jeigu, matai kaip, jeigu aš tau parduodu kažką už 100 eurų ir tu matai, kad tai yra 100 eurų, taip, tai tas labai lengvai gali vykti pardavimas. Labai lengvai. Nes tu keiti pinigus, bet jeigu tas 100, ta forma, žinai, kažkokios medžiagos, programos, ar ne, jeigu jis tau vertingesnis pagal to vertybių sistemą, tai tau tinka. Tu 100 duodi, 100 gauni, bet gauni 100 savivertės formą, tarkim. Ar savivertės, saviugdos formą, ar ne? Ekvivalentas. Jo. O tu žinai, kad tas tave greičiau prives prie tikslų, kurie po to gal prives prie 200, 500, 1000 ir taip toliau, žinai. Bet jo, bet turi būti matyti žmogus, kad sąžiningi minai. Jeigu jis jau už pat karto mato, jau jis mato, kaip jis pasinaudos ir jam bus iš tas 100 virs 1000, 5 ir taip toliau, tai aišku tada jis sako. Tai aš tą darau, žinai. Žmonės man duoda 1 eurą, kad aš jam duočiau 10 eurų, žinai. Nu tai kas nenori to padaryti, žinai? Visi nori, žinai. Tad nes apsimoka, žinai. Aš sakau, okay, bet tai reikia dar daryti, reikia, tai turi kainą, žinai, savo. Žmogus, kuris atneša kavą, barista yra arba tiesiog padavėjas, kaip jam pamatyti naudą? Kad tame, jisai iš tikrųjų vertingas ir naudingas žmogus. Jis turi pamatyti, kaip tai, kad jisai verda kavą, kaip taip, kad jisai skrudina kavą, kad jisai pateikia kavą, kaip jis pateikia kavą, kaip tai padeda žmonėms. Ne? Nes jeigu jis tiesiog atnešia kavą, tai jo, žinai, verti. Kava kainuoja, pavyzdžiui, 2 eurai. Taip. Čia Vilniuje ir 2,5 ir visaip, ne? Bet tarkim, 2 eurai. Ne? Jo vertė tome 2 eurose to atnešimo, įpilimo 10 centų. Ne? Jeigu jis plačiau nemato, ekonomiškai tik tais, ne? O tas, kiek padavėjo atlyginimą, išdalinkim, kiek jie kavos padelių atneša, maždaug, tarkim, 10 centų, ne? Nu tai vat jis tą kavą nešioja ir 10 centų jaučia, kad naudos padarė. Tokia jo savivertė, toks savęs vertinimas, toks jisai ir barista bus. Ar ne? Jis nelaimės čempionatą, niekada, jeigu jisai tiesiog daro kavą, kad atneš kavą. Kai jisai pamatys, atsimindamas kiekvieną žmogų gyvenime, kuriam padarė kavą, kaip ta kava paveikia to žmogaus gyvenimą, kažkam nuotaiką pakėlė, kažkam santykius suartino, nes jis pamatė žmogų ir jaučia, kad jam liūdna. Ir jisai paėmė ir nupešė širdelę. Nes jaučia širdim, kad tam žmogui kažkas su santykiais yra. Ir jis būtent širdelė. Nors kompanija sakė, rašyt užrašą apibarstyt. Jis paėmė, nupešė širdelę ir tiesiog jam padėjo. Ar ne? Viena santoka, vieni santykiai, ar ne? Kiek tai verta? Kiek tada vertas tas kavos padelis, kurį jis atnešė? Ar ne? Viena širdelė išpiešta ant kavos padelio. O gal buvo ten tas žmogus, kuris, kaip tu sakai, ruošiasi... Nes mūsų intuicija pakankamai gera, žinai, mes tik jos nelavinam, žinai.
Bet tas kavos padelis, kuris atnešė žmogui, buvo visiškai, žinai, nekas, jis jautė, žinai. Ir jis... Galvoja, atsigersiu kavos ir eisiu šokti. Ir jis matė, kad žmogus jaučiasi, kažkas jam netaip. Ir tas žmogus sumokėjo už vidutinę kavą. Jisai paėmė ir padarė jiems didelę kavą. Atnešė tą didelę kavą. Sako, klausyk, man atrodo, tau reikia didesnės kavos šiandien. Ir kad, žinai, ekstra draugas tau visai nepakenks. Nusišypsuoja ir tiesiog palietė per petį. Ir tas žmogus nenusižudė tą dieną. Kiek verta tai? Kiek tada, pasakyk, tas kavos podelis vertas? Tai va, kad žmogus, kai mato va, tokią prasmę tame, ką daro, ar ne, tas kavos barista, jisai gali būti milijonierius, milijardierius, pakeist tūkstančių milijonų žmonių gyvenimą. Kai jis mato, ką reiškia, kaip ta kava yra, o ne? O jeigu jis dar pamatys prasmę visam kelyje, tam kelyje kavos, kol jis patenka į kitos vietos, ir kiek tai darbino žmonių, kiek tai stimuliuoja ekonomikos, kiek tai sukuria mokesčių, kaip tai kavos darimas, kaip jisai tiesia kelius darydamas kavą, kai jisai pamato tokiam lygmenyje visą seką, jisai supranta, kad jisai ir visata čia yra vienas ir tas pats. Ar ne? Ir kavą pateikti, ar milijardą uždirbti, yra vienas ir tas pats. Vienas, kai suvokimas yra ant tiek, kavos padelis, nebe kavos padelis, bet aš tau pasakysiu štai, kad jeigu tu pasi atsigersi tos kavos, tavo gyvenimas pasikeis. Nes aš buvau Makao nesenai, ir aš su žmona Makao nuinu, kaip pavadinimas man visiškinta. O kaip architektė, kurios pastatas buvo? Zaha Hadid, aš manau už kadrą, matai. Svertybės, man aišku, kad jinai šalia. Zahos Hadid pastate, reiškia, kur man jau, žinai, širdis atsivėrė. Vienos iš top architektų, kiek aš pastatų pamatau, tiek verkiu. Tenais Piero Arme yra kavinė, lounge kavinė tokia, viena iš pasaulio taškų, žinai. Viena iš nuostabiausių konditerių pasaulio. Ir vadimo, aš ten 3 valandas gal mėgojęs, nes naktį dirbau, turėjau sesijų, laivų ir taip toliau. Aš tiesiog atsisėdu toj kaviniai ir mes susisakom tiesiog kažką, kava ir kažkokie desertai. Ir aš paėmiau tą desertą, kur net ne jis gamino, bet jo kompanija, žmonės, kurie ten dirba, jo sukurta sistema, receptai. Ir man ašaras bėga. Kodėl? Piero Arme, todėl, kad tai yra toks desertas, nuo kurio širdis atsidaro. Supranti? Aš supratau, kad aš savo pinigais už tai balsuoju. Todėl pas mane Louis Vuitton tašė, todėl aš Rolexą nešioju. Ne todėl, kad tai yra krūta. Todėl, kad aš remiu geriausius, aš remiu evoliuciją. Nes už kiekvieno Piero Arme yra tūkstančiai konditerių, tūkstančiai pasaulio, kurie bando būti kaip jis. Bando būti geresni nei jis ir jis įkvėpė juos. Ir jis šitas žmogus keičia visą mūsų pasaulį. Dėl ko aš turiu kartie? Ar ne dėl ko žmonai dovanoju daug kartie? Nes aš žinau, kas stovi už to prekinio ženklo. Aš asmeniškai savininkus pažįstu. Aš žinau, kodėl ir patikėk. Šiandien kartie yra, po 100 metų bus kartie ir po 1000 metų bus kartie. Kodėl pas mane ant ranko šitas dalykas? Ką jis reiškia? Love šitas, va, ta, ne, apyrankė. Ne, jeigu jūs suprastumėt to prasme, jūs suprastumėt, kad ką tai kainuoja pinigais, tai yra nulis. Ne? Nes tai, ką jie daro, keičia pasaulį. Ir kai tu suvoki, kad tai, ką tu darai, keiti pasaulį, kai tu savo pirkiniais, savo su kuo tu asociuojasi, kur tu esi, tu supranti, kad tu prisidedi prie to, bet tu gyvenime nieko kito nenorėsi. Ne? Kai tu pamatai, kad Vilniuje yra žmogus, kuris taiso mums batus. Ar ne? Jo vardas yra Olegas. Ir jis yra geriausias tame, ką jis daro. Jis dirbo eksperimentiniai batų fabrike, kur jisai Brazauskui siuvo batus. Ar ne? Ir dalis to, ką Brazauskas padarė, ir jo įtakos buvo dėl to, kad batai pasi buvo, kuriuos Olegas jam pasiuvo. Atlaikė. Tokie batai, kokie reikia jam. Ar ne? Ir jisai taiso batus, tai jisai batus paima į rankas, jis verkia. Jis paima mano žmonos Chanel, kad uždėti, pavyzdžiui, profilaktiką, ir jis verkia. Ir būna taip, kad jis atneša batus, žmogus verkia iš įkvėpimo ir sako, aš netikėjau, kad iki šiol kažkas daro batus taip.
Sako, aš neimsiu pinigų už tos batus. Man yra garbė, kad aš galiu prisiliesti. Ir jisai patikėk, taip daro savo darbą. Ne, tiesiog paprastas žmogus. Nes jisai mato prasmę tame, ką jisai daro. Ar ne? Ir pirmas dalykas, prieš Londone užsakant batus, tai aš paprašiau žmonos, kad jo paklaustų, ar jis gali pasiūti batus, bet tiesiog nėra įrangos, pasirodo, nu, žinai, reikia specialios įrangos matavimo, ten, ir jis negali, žinai. Bet jeigu galėtų, man net nei kaina nesvarbu, nei kas, ne tame esmė yra. Ar ne? Jis pasakytų, 5000 kainuoja batų. Kainuoja, tai kainuoja. Viskas. Bet užsimovęs tuos batus, ar ne? Aš pasieksiu 5 milijonais daugiau žmonių. Va tokie tie bus batai, va toks tas sutaisimas batai, ne? Va toks desertas tame, ne? Kai aš žinau, ką Rolexas praėjo, kad būti ten, kur yra, kad žmonėm įrodyti, kad vienoks ar kitoks mechanizmas, kad jis gali veikti, kad jisai tikslus, ar ne, kad laikas tikslus, kodėl pas mane yra va, būtent šitie, GMT Master, o ne kiti, žinai, GMT Master 2, kodėl šitas laikrodis, ne? Ką tai reiškia? Kodėl jie sukasi va čia? Kas tos rodiklės, ne? Kodėl? Kai tu suvoki prasmę to, tai mes visai kalbam apie kitus dalykus. Ar ne? Ir kai tu pamatai tokius žmonės, tu nori remti juos, tu nori investuoti juos, tu nori pirkti tai, tu nori būti arti tų žmonių. Tiesiog nori būti arti jų, nes tu matai, kaip jie kuria ir daro viską, tą, žinai, ką daro. Ir tai, kad keičia tai, tai pasaulyje. Tai ką reiškia, va tai reiškia prasmė, ar ne? Ir turtingiausi žmonės pasaulyje, turtingiausios organizacijos pasaulyje, jie mato didžiulę prasmę tame, ką jie daro. Dėl to norisi prie jų prisijungti, dėl to jie nugali, žinai, visus atrodo neįmanomus dalykus ir jie eina į priekį, iki tūkstančių kitų suklumpa. Prasmė. Nes kai tu matai prasmę, aš nesirgu, pavyzdžiui, beveik, ne, nes aš neturiu laiko. Manęs laukia dešimtis, žinai, milijardų žmonių. Ne? Ir mano kūnas gali būti 1 kilogramo, 100 kilogramų, 500 kilogramų. Aš nenumirsiu, o 1000 kitų numirs. Nes aš suprantu, ant kiek aš esu reikalingas. Ne? O kiti užsilenks. O aš ne, aš pamiegosiu valandą. Atsikeliu ir vėl galiu dirbti. Ir vėl galiu daryti. Mes vakar apie tai laivę kalbėjom, bet šitas laivas į istorijai užeis visų pirma, o visų antra tai filmuojama yra ir kitom kamerom, tai esi YouTube, tai dar kartą. Tu man kažkadaise pasakėjai, kad tam, kad uždirbti didesnius pinigus arba iš visų uždirbti pinigus, mes turim suteikti kažkokios tai vertės. Taip. Ir man buvo tas lūžis, aš nesuprantu, ką daro žmonės, kurie pardavinėjo alkoholį, ką daro Philip Morris, ką daro tie žmonės, kurie pardavinėjo cigarečius, rūkalus, ką pardavinėjo žmonės narkotikais, kurie prekiavo ir taip toliau. Aš nesuvokiau ir niekada nesuprasdavau lažybų bendrovės, atrodo atima, kazino. Kokia jie čia nauda? Kokia jie nauda duoda, kad jie paugalais yra milijardieriai, milijonieriai? Atsimeniu tą žmogų, kuris nužudė kitą žmogų. Jo. Jie duoda naudą jam. Ir kai jis nusigeria, nusirūko ir nusilošė, jis nenužudo antro, trečio, ketvirto, penkto. Nauda? Nauda. Okay. Reikalingos cigaretės, narkotikai, kazino, tol, kol turim kaltę, tol, kol turim gėdą, o jas turėsim visą laiką, kol bus žmonija, nes per 1000 metų neišnyko tai, yra pasiūla, yra paklausa. Ir tai turi savo vietą. Ir tai turi savo vietą. Ir kai mes tai suvokiam, mes nustojam su to kovoti, mes suvokiam to prasme, tai harmonizuojasi ir eina į balansą. Mažiau draudimų, pažiūrėk, mažiau vartuoti pradeda, ne? Labai draudžiam sausias įstatymas, kaip tik norisi, žinai, nes veržiasi tai, ko mes neleidžiam, žinai. Kuo mūsų suvokimas plečiasi, tuo mes galim labiau tai priimti, tuo tai viskas nueina į reikiamą balansą automatiškai, žinai. Bet jeigu mes nepasiruošę šiandien, žinai, suvokimo prasme ir dabar iškliuoti visą miestą, o reklama veikia, žinai, nu jo, tai bus augimas, bet tai bus labai toks kataklizmiškas, žinai, nes pusė išmirs mūsų, o ta pusė kita bus tokia, labai susivoka, žinai. Bet būtų vėl bus bardakas, žinai, būna suvokimas, bardakas, ciklais viskas pasaulyje, žinai, vyksta. Tai, jo, bet visi turi savo vietą visuomenėje, žinai, ir jie daro indėlį ekonomiką, tokį pat, žinai, nes tiek, kiek Philip Morris ar kažkas, kiek kenkia žmonių,
atrodo sikanta, lelele, tiek pat padeda. Didieji mokesčiai, alkoholis, akcizas, kažkas nuo cigarečių, jiegi gelbėja gyvybės ligoninėse, tie pinigai. Tai nukirsk šitą, nukirsk seną. Visatoj du galai. Neina išdurt visatos. To nebėra, pinigų nebėra. Nėra pinigų, nėra daktarų, nėra operacijos, mirė. Išnaikinom cigaretės, išnaikinom, vo, nemirė 100 000. Sveikinu, kitam gale numirė 100 000. Tas pats, supranti? Klausimas tada. Kas mums svarbu, kas mums yra vertinga, ir kai mes nustojam tada kitus aukštinti žemėn, žinai, kad o, jie blogi, aš geras, nesakydamas Philip Morris blogas, tai aš save liktais geresnių darau. Tada nematau, kur aš pats nuodiju save, kur aš pats nuodiju kitus žodžiais, veiksmais, nuodiju kitus savo apkalbomis, galbūt ta. Nematom save, žinai. Jeigu atrodo, kad kiti kenkia, žinai, erzina ir blogi, žinai, nu tai tada reikia pasimt popieriaus lapą, žinai, ir parašyti, žinai. Kas ten, va, tabako kompanijos, žinai, jos ten, ar alkoholio, jos, ką jos daro kitiem blogo? Nu, jos žlugdo sveikatą. Ir tada pakeisti aš, tiesiog. Aš žlugdau sveikatą. Vien galvodamas apie tai, pergyvendamas, stresuodamas, užkrėsdamas 10 žmonių apie tai, gadindamas, nuodydamas, netgi taip sakom, žinai, savo stoptiniai gyvenimą, tom kalbom, taip toliau, žinai, nuodydamas savo vaikų gyvenimą, kurie klausosi, žinai, kaip tėvas keikiasi, valdžia bloga, toje blogi, anie blogi, ne? Pasižiūri tada žmogus į save ir supranta, kad o, blemba, tai čia ne apie juos viskas buvo, apie mane pasirodo. Nu, sveikinu tada, kaip sakant, papuolėti pirmą klasę. Pasaulio suvokimas. Prieinam prie paskutinės dalies. Pasaulyje yra totalus balansas, visiškas, tobulas balansas. Kažkur atsitinka, kažką gaunam, kažkur iš karto prarandam. Nebūtinai, kad gavom 10 000 eurų, kažkur neteksim 10 000 eurų. Tiesiog gavimas ir praradimas kažkur bus. Vienu metu. Niekas neatsitinka šiaip sau, neįmanoma. Žemėje niekas neatsitinka šiaip sau. Random nebūna tokio. Ne. Visur yra balansas. Nuo mažiausios įmanomos dalelytės, ane, iki visos visatos. Visur yra du galai kaip magnetą. Ir kiek tu tą magnetą nedalinsi per pusę, vis tiek bus du galai. Vis tiek bus du galai, žinai. Ir tai yra tai, ką žmonėm noriu, į ką atkreipti jų dėmesį. Nes tai vertinga žinot, jeigu tu nori būti ne įkaitas aplinkybių, o savo gyvenimo šeimininkas. Žinai, žmonėm noriu atiduoti jų gyvenimą atgal. Kad jie atsimtų iš medijos, iš valdžios primestą, iš politikų galbūt, iš ką pasakė mokykloj, darželį, atgal į savo rankas, pasimtų tą gyvenimą, suvokdami viską plačiai. Žinai, visuomenė lengva valdyti. Ane? Padaryk žmonės neįgaliais, nesuvokiančiais, ir tu gali juos vienu banda, žinai. Ar ne? Ir dėl to labai, o kaip jos padaryti, žinai, tokiais? Pavyzdžiui, dalinkim išmokas, kažką už nieką. Žmogus jaučiasi kaltas ir jo savivertė eina į apačią, o jis labiau javina pavirsta, ne? Vienokie pinigėliai, kitokia socialinė išmoka, tokia išmoka. Ir jeigu žmogus nesuvokia, už ką jisai gauna, kad jisai iš kito galo deda į tą patį, žinai, o mes nesuvokiam dažniausiai. Tai viskas visuomenė tada, žinai, neįgali tampa ir labai lengva jos valdyti, žinai. Tai aš noriu žmonėm parodyti tą prasme. Kiekvienam veiksme, kiekvienam žmogiškoj savybė, kiekvienoj situacijoj nėra gavimo ir davimo, nėra gero ir blogo. Visą laiką viskas vyksta sinchroniškai. Aš uždirbu 1000 eurų. Aš gaunu tiek pat gero, tiek pat ir blogo. Absoliučiai. Gaunu statusą, kelionės, daiktus, prarandu laiką, sveikatą, santykius, energiją, miegą. Su kai kuriais draugais negali pabūti. O tada žmonės sako, aš noriu uždirbti 10. Okay. Bet nuo 1 iki 10 yra plus 9 000. Taip. Kad gaut plus 9, reikia prarasti 9. Sveikatos, energijos, santykių, laiko su draugais ir taip toliau. Kiek jūs dirbot, savęs paklauskite? Aš dirbu 7 dienas per savaitę, 365 dienas per metus ir tai bus visą gyvenimą. Ir aš realiai dirbu nuo ryto iki nakties, ane? O ne taip, kaip imituoja kiti. Dauguma eina į darbą ir realiai dirba 2 valandas. Realaus to. Žinai, tokia, jeigu taip susikaupti, realiai dirbti, žinai. Ane? Nu tai, o tai kaip laisvalaikis, aš neturiu laisvalaikio, nėra tokio dalyko.
Aš turiu tik savo gyvenimą, jo prasme ir viską, žinai. Bet aš neturiu laiko neiškiem pokalbėm, aš neturiu laiko neiškiem santykiam, kažkiem pasisėdėjimam, nei temą, kažkokiem žmonės sako, o, tai davai susitinkam, kažką, susitinkam, noriu pakviesti jūs pavaišinti pietų, ačiū, aš turiu pietų, žinai, aš ir nepavalgau kartais, dėl to, vat, žinai, man patogiau nepavalgau, po to daug, žinai, suvalgau, nes man tas tiesiog, žinai, nesmė. Bet aš neturiu pakalbėti laiko, tiesiog pakalbėti, nes man misiją aš turiu, supranti, 10 milijardų žmonių, jeigu aš su juo pakalbėsiu apie nieką, o jis nori tiesiog pakalbėti, jis nenori aukti, jis nenori nieko keisti, žinai, jisai evoliucijoje nenori judėti prieki, tiesiog nori pakalbėti, ane? Tai aš su juo pakalbėsiu ir tai kainuos 10 milijonų žmonių, kurių gyvenimas nepasikeis. Ar aš turiu teisę su juo pakalbėti? Ne. Tai aš turiu teisę ilgai laiko gaišt bankė eilėj. Ne, užtat aš einu beilės. Ne, užtat aš padarau, kad aš galėčiau eit beilės, nes aš žinau, kad kiekviena valanda daug kainuoja. Ir todėl, jeigu manęs nepriema beilės, aš tada rėkiu. Nes aš rėkiu ir rėksiu, kad jūs mane aptarnausit dabar ir beilės. Nes jeigu aš stovėsiu eilėj 10 milijonų žmonių, negaus tai, ką aš noriu jiems duoti. Evoliucijai. Duodėk, vardinu situaciją, kad žiūrovai galėtų sutapatinti arba suvokti. Vardinu situaciją, pasakyk, kiek čia gero ir kiek čia blogo. Žiūrėk, bet iliuzinėse situacijose gali prisifantazuoti. Tu man pavardink realias situacijas iš gyvenimo. Gerai, taip. Gali be vardų, bet realias situacijas. Okay. Vasario 20 gimė mano sūnus. Gėrio. Daug. Kiek praradau? Jo, tai tik tu žinai. Tavo suvokime gėris ir blogas. Mano suvokime neutralus įvykis, žinai. Ne, bet tu man pasakai, ką tu gavai? Pliusai 5. Emocijos, meilė, stimulas, aukt, uždirbti, visą kitą. Ką praradai? Laiko, santykiam įtaką. Streso, santykiam įtaką. Santykiam pinigai. Taip. Vienas vaikas minus 100 tūkstančių iš karto, žinai. Įsipareigojimas. Jau viskas jisai jau yra, žinai. Daug mažiau nieko nepadarė. Gavai ir davėjai, ir gavai. Bet jeigu tau tinka, tai žmonės sako, tai jeigu jis ir vienodai, plius ir minusų, tai ką daryti? Va, tai tada jūs pagaliau gali daryti tai, ką norit iš tikrųjų. Tu nori ir tu turi. Tu eini link to. Tu nori, tu turi, žinai. O jeigu tu nenorėtų, jeigu jau tai ne tavo, tai neturėtų. Nu, prieš 30 metų, nu ten, okay, 10 metų aš supratau, kad jo, kad aš prarasiu daugiau. Pagal savo vertybių sistemą. Taip, aš prarasiu daugiau negu gausiu. Dėl to buvo. Ne. Ir dabar pagal savo vertybių sistemą matai, kad daugiau tau bus naudos nei žalos. Nors realiai jos yra pliusai ir minusai, bet tas kai, ai, tai man pinigai, tai kad čia kainuoja, tai man ne minusas. Tai minusas tai yra sąskaitoj, bet tu sakai, tai man tinka, aš noriu turėti sūnų. Man gerai, Richardai, žinai, okay. Viskas. Nu. Antra situacija. Padovanoju žmonai, pavyzdžiui, suknelę ten už 300 eurų. Jai tipo atrodo, žmonėms, kurie kol kas masto labai paprastai, atrodo, kad jai vien tik tai nauda. Bet... Kokia jai gali būti žala? Žinai, aš kaip dovanoju žmonai daug visko, žinai, tai ir dovanoju, ir dovanosiu. Ir žinau, kokią žalą tai daro, ir kokią naudą tai daro. Tai pirmas, žinai, žiūrint, ką prieš tai dovanoju, jeigu prieš tai dovanoju 600, dabar padovanoju už 3, tai sugadinai nuotaiką, ane? Nes, tipo, kodėl... Nemyli, turbūt nebūžė turi, nes jie 300 skiria. Jo, bet 300, jeigu tu netikėtai, pavyzdžiui, ne, įtarimas, kodėl dovanoju, kas... Kas? Aš skolinga, turiu eiti biškį prieš save. Šį vakarą, kai užsimsim gal meilę, tai turiu biškį, žinai, prisitaikyti labiau, kažką čia stengtis, taip toliau. Gal su vaiku čia tada man jau reikia daugiau pabūti, jisai čia man tiek daug duoda. Tai man pačiai tada nereikia užsidirbti, tai tada nereikia stengtis. Tada kaip ir nu nesgaunu, toks kaip ir saugumo, žinai, Kiek gavo, kiek prarado. Tiek prarado, forma pasikeitė, žinai. Iš tos, žinai, prarado laisvo laiko, nes tu, žinai, padovanojęs už 300 jau, kur galėjo būti pigiau, ne, tai tokį vaizdą jau tada irgi, taip, žinai, rankom trini. Nu, tai tipo, čia kur vakarienė, kur tas, o po vakarienės, o vietoj vakarienė, žinai. Taip. Ir jau, ne, tipo, jeigu paėmė, tai jau kaip ir, nu, viskas aišku, žinai. Jau reikia mainai, kad būtų kažkokie, ne. Šiemet buvai Australijai. Atrodo vien tik... Aš buvau 13 šalių šiemet. Nu, pavyzdžiui, Australijai buvai, atrodo vien tik tai pliusai. Gerai praleidi laiką. O dieve, žinau. Vertė, kiek buvo žalos? Kiek žalos? Ten aš buvau Australijoje, Naujoje Zelandijoje, Fidžyje, žinai, jo, įspūdžiai, suvokimas, mokymasis, ane. Pliusai?
ane toks iš daug įdomių žmonių minusai, ane, minus 30 tūkstančių pinigų, žinai, aš po tų visų miegojimų lėktuvose kaip sulaužytas, nors ir miegi biznio klasė, lova, kokia ten lova, come on, žinai, nu ten, nu okei, okay, žinai, faina Singapūro oro linijas, labai labai faina, bet vis tiek krato, ta man ten ni to, man žmona vis tiek kažkur toli, žinai, palyginus. Tie visi, žinai, laiko juostų pasikeitimai, visą laiką dirbi, taip toliau, grupės, sesijos online, per Zoomą jungiasi su žmonėm. Ne taip įsivaizduoja žmonės. Bėgi, lounge, nervai, prakaitas, reikia pasijungti. Jo, business lounge'as, gražu, žinai. O tau reikia interneto, tau žmonės, tau reikia pasijungti, tau reikia daryti. Ir čia tu suvoki, tas lėktuvas ne taip nusileido, čia ne ta laiko juosta, suki su kita laikrodį, žinai. Stresas, įtampa, nervai ir taip toliau, žinai. Kiek gavai, tiek ir praradai. Kiek gavai, tai praradai ir galvoji, kai žinosi, o kaip smagu jūs tiek keliauja. Žinai, aš 10% laiko, kiek vidutinis žmogus dirba, aš praleidžiu tik lėktuvę. O kur dar įvažiavimas, tuose lounge'ose, trinimasis ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Žinai, jūs savo duše maudotės, o jūs pasimaudykit tuose, žinai, lounge'ose, tuose dušuose, žinai, ir, nu, jūs ni to. Pamiegokit jūs taip 100 valandų, žinai, verslo toj klasės tam lovoj, ir jūs man paaiškinkit, kokia čia nauda, aš labai norėsiu pasižiūrėti. Ne? Nu, bet susiduri, tada pamatai, tada galvoji, blemba. Dabar suprantu, kam reikalinga pirma klasė, žinai. Ir tada, hop, į sekančią iliuziją, ir ten papuoli tada, ir ten vėl gimorojus, sekančio lygio gimorojus. Ir taip nesibigianti, žinai, gimorojus, ant gimorojus. Žinai, kaip ta rusiška tokia matrioška, kur viena išėmė, kita, kita. Ir taip gyvenimą, žinai, suvoki tą naudą žalą, tame lygmenyje, ir į sekančią iliuziją. Aš netekęs mamos, praradau tiek pat, kiek ir gavau. Finalinis, ties šituo, ties balansu. Aš einu gatve, aš pakeliu šiukšlę. Aš padarau tiek pat naudos, kiek ir žalos. Kur čia yra žala? O tu situaciją atsimeni realią? Matai, iliuziniai situacijai gali būti... Vakar ryte... Vakar pakėlė? Nuoroką pakėliau, jo. Atsimeni va dabar, kaip pakėlė. Grįžk į tą momentą, va, pakėlė. Taip. Kokią žalą gamtai tu padarėjai? Pakeldamas. Matai, man lengviau, okei, okay, aš pas mane seka yra. Kad pakelti cigaretą, žiūrėk, kad pakelti cigaretą, tu turėjai sunaudoti resursus. Tu sunaudoji kilokalorijas, kurias tu turėsi sunaikinti iš gamtos. Suvalgyti, susileisti, suvalgyti, išgerti ir taip toliau. Irgi bus šiukšlė. Lygu. Daugiau būtų primesta kansarų, greičiau valdžia atkreiptų dėmesį, greičiau vestų kažką, kad tai nebūtų, ane? Kad tai, nu, kaip ir kitą galą susitvarkytų, ar ne? Žalieji, ir daro tai... tiek pat naudos, kiek ir žalos. Absoliučiai. Paaiškink žmonėm, kad jie suvoktų. Tai, žinai, aktyvistai bando, žinai, vis pirma, ką bandai labai stabdyti, tą stiprinim. Visą laiką stiprinim, ar ne? Tada jie nukreipia dėmesį, nukrypsta dėmesys nuo realių problemų į kovą. Niekas nesėdi, nekalba, kovoja, žinai. Čia žalieji puola, ką reikia daryti, aš esu organizacija. Man reikia su jais kovoti. Ne? Tuos pinigus aš galėčiau skirti paieškai naujų technologijų, kurios galbūt netokios būtų, kiek nebės, aš dabar negaliu tų skirtų pinigų, nes ne biudžetas koks yra. Jeigu aš verslininkas, aš vertinu finansus, vertinu verslo, tai jeigu aš išleidau žaliesiam, žinai, kovoti su žaliaisiais, 10 lemų, nu tai aš R&D neišleidau 10 lemų, man labai paprasta viskas, žinai. Ten minusas, ten pliusas, žinai. Ir viską, žinai. Ir tada va ten, žinai, žalą. Arba ne? Galėtų, vietoj 10 milijonų, galėtų pakelti atlyginimus, jų darbuotojai galėtų pirkti ekologiškesnį arba kokybiškesnį maistą, kurias mažiau tipo terštų. Gavo, prarado. Jeigu verslininkas ir vertina finansus, nėra prasmės pakelti atlyginimą. Nes duodama žmonėm kažką už nieką, įskolinsi, paversi neįgaliais ir taip toliau. Sugalvoti, kaip investuoti 10 milijonų į mokymus, kad žmonės galėtų uždirbti 100 papildomai milijonų kompanijai ir tada 20 pasidalinti su žmonėm, jo. Ir tada, žiūrėk, jau jie galbūt ir jau kitam suvokime ir jiems kitokių produktų pradeda ieškoti, natūraliai patys, ekologiškesnių, kitokių ir taip toliau, ar ne? Bet ką tu bedarysi, iš dviejų galų bus, supranti, visą laiką. Visada. Visą laiką kažkur iš dviejų gimė, galų. Kažkur numirė. Nu tai gerai, nu tai žinai, pasakyk, nu vat, pavyzdžiui, katalikų bažnyčia, nu jin padarė daug teigiamos įtakos pasauliui.
Nu padarė. Padarė. Nu išgelbėsi žmonės. Padarė daug neigiamos įtakos. Padarė. Nu padarė. Kiek žmonių nužudė? Nu daug. Daug nužudė žmonių, žinai. Nu bet jie turėjo savo tikslą, žinai. Jiem reikėjo turto, jiem reikėjo įtakos. Jie darė tai, ką jam reikia, žinai. Jie siekė savo misijos, ane? Bet kiek jie nužudė žmonių, tiek jie išgelbėjo tų gyvybių, žinai. Tai pliusas, minusas, ane? Visą laiką yra balansas viskame, kas būtų, žinai. Mano situacija. Čia turbūt buvo sunkiausia man. Aš mėgstu gamtą ir ją saugau. Iš kur tas atėjo, pradėjom gilintis, pradėjom aiškintis iš kur. Kodėl aš taip saugau gamtą, mėsos nevalgau dėl to, kad man nepatinka, kaip su gyvuliais elgiamasi, pas nemėtau šiukšlių, stengiuosi mažiau maišelių naudoti, visą kitą. Grįžtam prie maždaug, kai man yra 6 metai, tai reiškia, aš netyčia, kaip aš iš pradžių galvoju, pasiimu mažą varlę, aš su ją žaidžiu ir netyčia aš ją palieku tokiam podelį. Palieku tą podelį, podelis taip kabo ant rankenos, ant vinio, čia bačka tokia, kaime pas močiutė buvo. Saulė spigina, ateinu po kurio laiko, varlės nėra gyvos, jinai negyva. Mano asociacija, aš nužudžiau, kaltės jausmas, aš dabar turiu išsaugoti gamtą. Per visus tuos sugrįžimus aš suvokiau, kad jeigu aš jos, kur aš ją paėmiau, nepamenu, nežinau. Pamenu, žinau, 100 kartų. Dirbk. Jo. Dirbk. Paimu aš tą varlę, jinai vaikšto trotuaru, vienintelis asfaltas yra, jinai ten vaikšto, aš ją paimu, pažaidžiu. Ir jeigu aš jos nebūčiau paėmęs, tai jas būtų ką nors sutraiškęs arba dar kažką, nebūtų įvykusi evoliucija, jinai ir taip neišgyventų. Ta seka, didžiulė seka iš milijono veiksmų. Jeigu jinai būtų pakankamai stiprim, būtų šokus. Taip, evoliucija. Stiklinės. Ir tu tiesiog padėjai jai lengviau, greičiau numirti, nes tu jautei širdim. Bet ją nužudęs, yra... aš po to iš savo išau... Bet tu nematei, kad tu jai padėjai. Taip. Ir kas tai buvo? O Dieve. Bet jeigu būčiau jos nenužudęs, tai nebūčiau pakėlęs galbūt vienos nuorokos, kuri galbūt ir išgelbėjo kitą kažkokią tai varlę. Absoliučiai. Praradau, gavau, pasaulis jo, prarado, kažkur vertė, gavo. Tu vat, pajautėjai tą kaltę, kad tu tą padarėjai. Ir tada, okei, okay, kaltas prieš, kas ta varlė? Gamta. Tai dabar puoliai tą ir pažiūrėk, kiek padarėjai dalykų, žinai. Ar kiek tave tai užgrūzino, žinai, tai kad tu taip vat, tą kaltę jautėjai, tai praradai, žinai, ten 10 milijonų eurų pajamų galbūt, bet tu kaip praradai, žinai, tu jas kitą formą gavai. Tu ant 10 milijonų įtaką padarėjai gamtai, surinkdamas, agindamas, žinai, kitus ragindamas, rašydamas, apie tai sakydamas, nemėtikai, taip toliau, žinai, tai realiai niekas nedingo tavo gyvenime. Pagal tavo vertybių sistemą tu ir gavai naudą. Ne piniginė, tuo metu tau buvo svarbiau gamtos naudą gauti su gamta tas santykyje. Ane? Bet išsprendėm tą situaciją, kaltė dingo, oba. Tada jau taip, bet žiūrėk, bet kartai žmonės ir bijo išspręsti, tai palauk, tai jeigu aš atsikratysiu, tai gal aš tada nustosiu rinkti, žinai, tas nuorukas, ane? Nu, ar tu nustoji saugoti? Nu vakar pakėliau. Paim, bet tu tą darai daug ramiau dabar. Jo. Tiesiog reikia tau? Pakėliau. Bet jeigu matai, kad kitas nepakėlė, tau ramiau biškai. Anksčiau žiauriai pykdavo. Žiaugdžių pykdavo, dabar tau reikia, tu ir kuo daugiau šiukšlių, tuo daugiau žalių atsiras. Tuo daugiau žmonių atsibus ir pradės rinkti. Jo, tai žinai, vis tiek tas suveiks. Tai čia kaip aš, žinai, namie matau elektrą paliktą, žinai. Iš jų erzindavo, žinai. Aš žinau, kad žalos naudos vienodai, bet, žinai, nesprendžiu tos situacijos specialiai. Pasilieku kažką, žinai. Žmonai, kad turėt pretekstą su jai pakalbės. Santykiai. O jinai palieka specialiai, nes kad mes pabendrautume. Supranti? Prasmė paslėpta yra visa tame. O aš dabar žinau, jeigu man reikia išjungti elektrą, tai aš nuėjau ir išjungiu. Supranti? Bet aš negalvoju, kad aš maladėts, o žmona nežinai. Aš žinau tiesiog, man nepatinka, kai jungta, kaip man atrodo, be reikalo. Nors jai gal yra labai rimtas reikalas. Jei gal bus greičiau ir patogiau, jeigu nusileis, į naktį jungta šviesa. Jei kažką reikės paimti, žinai. Nu tai čia, žinai, aš tada būčiau pasipūtę, žinai, jeigu skaičiau, aš geriau žinau. Ką mes žinom viso gyvenimo plotmėjai? Ne, mūsų gyvenimo plotmėjai, kas duos daugiau naudos ar žalos? Nežinom. O jeigu paimkim 3 kartas, o jeigu paimkim 1000 metų, kas bus geriau ar blogiau? Per nelik trumpai mąstom. Nematom. Jau. Ten, kur yra pasipūtimas, ten yra ir... Pažeminimas. Ir yra pažeminimas visą laiką. Kada nors save pagaukit ant, arba prisiminkit tą situaciją, kada jūs jautėtės. Labiausiai, wow, galingi. Ta pačią nerealus. Sekundę, jūsų protas, kad jūs neišpratėtumėt, jau mato, ir širdis mato antrą pusę, kur jūs save žemino tą pačią sekundę ir taip toliau. Ir atsimenu, vat, dirbau su viena moterim, labai faina. Ir geriausias toks jos gyvenime momentas, apdovanojimai kažkokie verslo,
ir jai nuo scenos sako padėką, jos užaugintas žmogus ir sako, va, čia tik dėl jos aš pasiekiau tokius rezultatus, žinai, wow, ten tūkstančiai žmonių, 10 000 žmonių ploja. Pasididžiavimas ir tą pačią sekundę reiškia gėda, kad realiai jinai jau atėjo, tas žmogus paruoštas ir jinai jau netiek ir daug ir be prisidėjo, tik paskutinį, kaip sakant, štrichą ir kad jinai pati nepriėmė sprendimus, kurio reikėjo ir žinai, pamatė, atsidarė širdis, nieko nebuvo. Tiesiog žmogus kalbantis nuo scenos. Man būna taip, padarau gerus pardavimus, padarau aфиgeną video, padarau gerą konferenciją, jeigu pasiputi, seminarą, jau žiūrėk kažkur. Ir žinai, ką darau? Pavyzdžiui, pravedu, vat, tada pravedėm rugsėjį akceleratorių, 2 dienos, atsiliepimai, bomba, žmonės patenkinti. Aš visą dieną valgau šūdą. Šlamštas būdu, maistas, greitas maistas. Bandydamas susibalansuoti. Aha. Tai šūdo pardavimas, kaip tu vadini, jis turi naudą. Jo. Jis padeda tau susibalansuoti, grįžti į balansą ir daryti vėl tą, ką tu darai. Ne, tai pas tave tai buvo greitas maistas gal. Pas kita tai būtų cigaretė, pas kita dar kažkas. Ne? Daug taip kūrybininkų gyvena, žinai, kurie geria, po to, žinai, kurie geria. Važiuoja pasipūti automobiliu, aфиgenu, viskas, bam, kažkas įkala jam iš šikną. Man taip, čia realista, man taip, aš pats įkaliau mašiną. Važiuoju čia, vat, Savanorių prospektu, važiuoju kažkada 6 mėnesį atgal gal. Važiuoju, žinai, ir ten susitariau dėl investavimo, žinai, perku ten kažkokius butus, žinai, ir dar susitariau, aš dar atvedu klientų, žinai, a ne, ten įskolinimosi platforma buvo. Žinai, aš pats einu ten ir dar žmonių atsivedu, žinai, sakau savo klientų, žinai, ir ten tada, kaip čia, kokie procentai, kaip ką, žinai, ir kad aš jau čia taip šustrai, didesnės palūkanas man, plus procentas viršaus, plus šitas, žodžiu, va taip, žinai, visai jau, tung, mašina. Ir taip nestipriai. Okei, okay, supratau. Ir, žinai, matau tos, tie 1000 sukasi, žinai, pradau būdą, žinai, o, ir, bet pagavau laiku, žinai, biškiai važiavau prieki su M raide, žinai, kažkas. Jam irgi to reikėjo matyti, kad suprastu, kad yra žmonių gatvėse, kurie masto apie pinigus, kai važiuoja, reikia būti atsargiam, žinai. Viskas ten tvarko, žinai, išsiaiškinom, žinai. Bet laiku supratau, okay. Nes jeigu būtų toliau, tai to būtų neužtekę, žinai. Arba būtų didesnių greičių reikėjo, arba būčiau nubraižęs, nes atsimenu prieš kokius 6 metus po Vilnių, at, grįžęs, ten tiek reikalų, čia varau, veidrodėlį nukariau, subraižiau, žinai, mašiną kažkieno. Ai, neturiu aš laiko net sustoti. Mano laikas daug kainuoja, žinai, aš jau toks visas, žinai. Bet tai nebuvo balansas, žinai, tai buvo, nu, on drive. Taip. Ir minusai, praradimai, baudas, nueinu į savivaldybę, ten per 4 kabinetus, žinai, čia, parka, čia ant šaligatvės stovi, čia už tai, čia už aną, čia už 3, čia už 4, žinai. So, nusraminau, tapau kuklesnį, žinai, so, viskas, ramu, vėl. Didesni pinigai, didesnis problemas. Negali būti dideli pinigai, žiauriai mažios problemos, disbalansas bus. Nu, matai kaip. Čia kaip tu matai viską, žinai, bet pinigai paprastai, nu, sustiprina dar tai, kas yra, žinai. Jeigu tu ubagas buvai, tai tu uždirbi daug pinigų, tai tu didelis ubagas tiesiog tampi. Ir viską, žinai. Manęs pinigai neveikia. Vienaip ar kitaip, nežinai. Nes ypač, jeigu jūs nori didelius pinigus turėti, tai jūs negalit vadovautis emocijom taip stipriai gyvenime ir taip toliau, žinai. Bet aš galiu lengvai gauti, aš galiu lengvai atiduoti. Ir užtat aš jų turiu supranti, nes man sako žmogus, nu aš planavau vat, žmogų priimti darbą, negalvoju, nu kiek jis turėtų uždirbti, nu gal tiek, žinai. Jis sako, 4 kart daugiau. Gerai. Bet 4 kartus aš iš jo ir tikėsiu, žinai. Tikėsiuos iš jo 4 kartus ir kitaip su juo jau matysiu jį ir kitaip duosiu jam užduotis ir kitokio lygio. Nu tai tada žiūrėk, jisai laimės ir aš laimėsiu. Nes jeigu aš jam duodu, žinai, eurą, jis man paverčia 3 eurais. Šimduodu 10, jis man paverčia 5 gal. Tai ką man galėtų? O jeigu nieko nevyksta, tai gerai, greičiau išsiaiškinsim, žinai. Nes suma bus didelė, labiau bus įdomu stebėti, greičiau išsiaiškinsim. Ir nieko neprarasi, žinai. Kaip smarkiai mane myli, taip smarkiai manęs kažkas ir nekenčia. Nu, matai, meilė, tai aš tą žodį, žinai, taip, žmonės įsivaizduoja, kad meilė tai tik tas gerai, žinai, glostimas tas ir taip toliau. Bet ne, meilė tai tas 2 pusių matymas, ne? Kai ir matai ir juoda, ir balta, šilta, nu, ir kašta. Mane ir tave dabar bendrai. Myli kažkas komentaruose, nes mes duodam vertės. Tai lygiai taip pat kažkas ir nekenčia. Meilė tai, kas vyksta bendrai.
tie, kurie giria mus ir kurie peikia. Taip. Jeigu tuos du polius, plius ar minusą sudėsi, va tai aš vadinu meilį. Dvi pusės. Ką žmonės dažniau vadina tai, kad švelnumas, kažkoks palaikymas, ne? Bet tai vat meilė tai visuma, visa visata. Ne? O vat kiek vat mus dabar palaiko, giria, dalinasi, tiek pat keikia, tiek pat sako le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 l
cigaretės, Philip Morris, ar reikia jį užnaikinti, tada, tada. Ir tai, tai gali būti, žinai, 1000 žmonių už, 1000 žmonių prieš, arba gali būti, žinai, 10 000 žmonių dabar sako, wow, nu bet ant vienetuką duoda wow. Ir 500, kurie duoda ant minus 1000 mums, bet žinai, visus jie suskaičiavus, bus šitas, ne? Tiek žmonės žiūrintis, tiek aplink vat, komanda, tiek kas va čia susirinko, žinai, minė. Tai visą tą sudėjus, žinai... Tai dabar kiek mes davėm vertės, tiek pat ir pakenkėm. Jo, nes, pavyzdžiui, kažką mes atvėrėm akis, supranti, tam žmogui ir naudą, jam pačiam mes ir naudą žalo. Kame, žinai, jam nukrito rožiniai akiniai, suprato, kad atsakingas pats už savo gyvenimą. Tai dabar reikia daugiau dirbti, gal, žinai, tai dabar reikia daugiau prisimti atsakomybės. Jo, bet tai nereiškia, kad jam netinka. Jam gal tinka ta kaina, kurią jisai sumoka, nes augimas tai iš tikrųjų yra atsikratymas to, ko nenori, kad gauti to, ko nori. Tai praradimas yra, bet to, ko tau nebereikia, o gavimas to, ko tau reikia. Tai čia iš tikrųjų laimi, žinai, iš dviejų galų sudėjus. O kai žmonės degraduoja, tai atvirkščiai yra. Jie ima tai, ko nenori ir atsisako tai, ko nori. Eina į darbą, kurio nekenčia, atsisako to, ko nori, gero darbo, žinai. Ne? Tai jie tada žemyn evoliucijoje. Mhm. Bet pasaulyje vis laik irgi bus, žinai, kiek judančių žemyn, tiek judančių viršų, žinai. Ir tuose visuomenėse, kur labiausiai neįgalų žmonės, iškyla kažkokie, kurie labai labai, žinai, įgalus. Ir tas balansas, žinai. Ir vat, mūsų gyvenimas taip ir eina. Pliusas ir minusas kartu. Bet kai mes nematom, kad toj situacijoje yra tas balansas, matom tik euforiją, tik pliusą, ane? Nors tuo metu, kai aš tariausi dėl tų investicijų, jau buvo minusas. Ane? Įsipareigojimai, rizikingos sutartis, kitų žmonių dar, kad nepavesti. Jeigu aš būčiau matęs iš karto, tą sekundę, man nereiktų trankyti mašinos. Bet kadangi, kai mes nematom, matom tik pliusą arba tik minusą, mes ieškom būdų susibalansuoti. Bam. Čia buvo... Matomas pliusas, matomas minusas. Nes nemačiau nematomo minuso ir tada nematomo pliuso. Bet kai atsitrenkiau, matau minusą, žala, sudaužyta, matau pliusą, susibalansavau, viskas, paleidau tą, supratau, ten ir net nereikia man to projekto. Nes ant emocijų, jeigu aš apie investicijas kalbu, reiškia viskas, kad nebus jų. Mano akimis, jeigu paimti bent vieną žmogaus savybę, kuri yra atsakinga absoliučiai už visas žmogaus sferas, tai mano akimis, tai būtų savivertė. Kai pas žmogų yra prasta savivertė, tai prasti santykiai, su kolegom, su šeima, su antrampusim, su vaikais, su visais absoliučiai. Mažai uždirba, mažai mato, mažai skaito, mažai domisi. Iš savęs mažai apatija, tikisi, iš kitų savęs, mažai tikisi. Jo. Ir pasaulis tada toks, tipo, neįdomu. Ką žmonėm daryti, kad jų savivertė padidėtų? O dabar, ką jie gali padaryti praktiškai, kad čiučiu, 0,01% padidėtų, kad jie, blamba, vat kad tas būtų. Priminsiu, žinai, kas labiausiai trukdo vertinti save? Gėda, kaltė, baimė, įsitikinimai. Tai identifikuokit, kaip aš, su mamos to laišku buvo, žinai. Už ką jūs labiausiai gailitės gyvenime, žinai? Kokia didžiausia kaltė, didžiausia gėda? Konkreti situacija, kur kažką jūs padarėt, arba gal reikėjo daryti, jūs nepadarėt, gal reikėjo užstot, kažką neužstojot, žinai, jums atrodė taip. Tai vat pati sunkiausia situacija, kuri vat akmuo ant širdies. Ne? Grįžkite tą momentą, kaip Vadimas padarė, vizualiai, ne? Grįžkit tenais, lyg dabar būtumėt, ne? Ir paklauskit savęs, kam to reikėjo man, kam to reikėjo tiem žmonėm, ir klauskit savęs tol, klauskit, kol pamatysit, kol atsivers jums, akis atsimerks ir suprasit, kokia antra nematoma pusė to įvykio, kam to reikėjo. Pamatysi tame prasme, kaltė ištirpsta, gėda ištirpsta, vertinėt save, geresni santykiai, daugiau uždarbio, daugiau pinigų, daugiau kvepimo, taip toliau. Apšaukiu vaiką, nepraleidau pešiojų. Traukiau vaikui nosį, žinai, gal sulaužiau.
buvo taip pat klientė, trenkė vaikui, pamatė naudą, vienu iš tos vienos situacijos, 20% įkainiai pakilo jos. Nes buvo tokia kaltė, žinai. Bet pamatė, kad tam vaikui tą sekundę, toj situacijoje, ten išėjus buvusiam vyrui pro duris, jam reikėjo to, kad persikrauti emocijas, kad susivokti, kad labiau pradėti vertinti motiną, kad pradėti jos klausyti, nebetikėti tėvo fantazijom, ką jis ten pasako. Pamatė, okei. Okay. Ar tai reiškia, kad jis pradėjo daugiau mušti savo vaiką, kai pamatė, kam to reikėjo? Ne, atvirkščiai grįžo į balansą. Kai reikia, biškai supurto. Bet jau mažiau to ir bereikia. Nes jau kito nedaina, nes suprato, kas buvo visą tą prasmę. Tai nėra, tai vadinasi, nereikia bijoti to daryti. Kaltė ir gėda jums blokuos atmintį, man atrodys, neatsimenu tų situacijų, neatsimenu, nematau, kokia ten antra ta pusė buvo. Arba ašgi nežinau, ką tie žmonės pagalvoja, tai tu ir nežinai, ar jie žalą pagalvoja. Čia viskas jūsų galvose, tai fantazija. Ne? Grįžtat, pamatot ir tada ta. Ir pamatykit, kam to reikėjo. Ir tai jūs išlaisvinti. Tai yra didžiausias dalykas, ką jūs galite padaryti dėl savęs ir dėl kitų. Klausyk, Romaldai, 2020-ieji artėja, afigienas skaičius nustabus, 2020, naujas dešimtmetis, nauji metai, liko lygiai mėnų. Aš iš savo pusės tikrai norėčiau, kad mano šitas video su tavim įtakotų žmonės teigiamą iš savivertės pusės, kad jie pradėtų save vertinti, kad jie suvoktų, okei, tu valai unitazus, tu atneši tiek pat naudos, kiek ir kiti žmonės, tu tiesiog to nepamatai, kad jų savivertė, kad jų savivertė pakiltų, kad jie suvoktų, kad jie yra reikšmingi, reikalingi, įdomus ir daro įtaką visai žmonijai. Mikro, makro, nesvarbu, bet kokiam lygmeny daro įtaką. Iš savo pusės mes apie tai kalbėjom, kad bus tavo pasiūlymas būti moterims, nes aš manau, kad ir kaip yra sakom, kad kai namie moteris yra patenkita, kai moteris yra laiminga, šeimoje geri dalykai vyksta. Vaikai savo vietoje, sakykime, jie supranta, ką daro, jie yra laimingesni, vyras yra laimingas, jis nori daugiau uždirbti, mažiau pykstas ir taip toliau. Tai mano akimis, jeigu dabar man reikėtų pasirinkti, sakykime, kam padėti labiau vyrams arba moterims, aš sakyčiau moterims, nes tinkama moteris, jis gali įtakoti tinkamai savo vyrą, savo vaikus ir tada viskas pagerės all in all. Pasakok, ką turim šiandien. Jo, žinai, aš toks turtingas esu tik dėl savo žmonos ir dėl to, kokie mūsų santykiai yra, žinai. Nes be jos aš nebūčiau nieko pasiekęs. Aš žinai, kai pamačiau, galvojau, o jinai padarys iš manęs milijonierių. Nors aš šiaip turėjau pinigų, bet ne tiek daug, žinai, bet aš jau turėjau. Bet galvojau, tai jau tikrąją prasme, žinai, dar litai buvo, kai mes pažinom. Aš apsirikau, iš manęs milijardierių daro šiuo metu ir čia laiko klausimas dabar, žinai, kada tai bus. Ant tiek, va, moteris ir dėl savęs ir dėl, žinai, visos, pažiūrėk, Kleopatra, visa kita, žinai, ne? Bet kiekviena, žinai, yra ta Kleopatra, savo vyrui, savo draugui, savo tam. Ir dėl pačios savęs, tai sąžiningai, žinai, aš sukūriau net specialiai, žinai, savarankišką tokio augimo programą būtinai moterims, žinai, pakreipta būtent moterim pritaikyta. Supratau, kad jinai jiems reikalinga ir aš vat galiu parodyti. Jo, jo. Va, tai jinai tokia yra, vertink save, jinai va, čia gal daug medžiagos gan. Dėl paprastumo, tai mes elektroniniu formatu tiesiog žmonėm perdodam elektroniniu kanalu, nes aš tai dar tą papirinį mėgstu, bet arba patys gali, žinai, išspausdinti žmonės, ne problema. Ir tai vat šešių dalių tokia savarankiška augimo programa. Ir čia yra apie tai, kaip identifikuoti gėdas, kaltes, kaip atsikratyti jų, kaip išmokti vertinti save, pasakyti ne. Kaip iš tikrųjų atsikratyti baimių, kokios, vat, žinai, yra didžiausios baimės gyvenime, kaip suprasti, žinai, vat, negražu imti pinigus, kaip nebesikuklinti juos paimti, žinai, kaip atsikratyti savo kainą. Absoliučiai, žinai, kad, nu, žinot, vertinti save, žinai. Jo. Ir čia yra, žinai, kaip padaryta, čia yra labai aiškiai koncentruota metodika, uždaviniai ir istorijos, žinai, iš kitų klientų, iš realių situacijų, žinai, be vardų, aišku, be pavardžių, kurios padeda tam, žinai, kurios padeda tai išspręsti. Ir sąžiningai tai yra dalykas, kuris, aš jį parašiau, žinai, pritaikiau, žinai, nes ir su vyrais aš dirbu, ir, žinai, tie patys principai, žinai, ir vyram realiai galioja, bet šiandien, žinai, aš norėjau būtent moterim tą pristatyti, nes sąžiningai čia yra programa, kurios negavo mano mama. Nevertinu savęs.
nevertino savęs. Meilužiai kažkokie tai gėda, patys. Gėda, kaltė, gerimas. Ir tada, žinai, tas vienas iš lūžių atsimenu, kai draugai skambino Romai, radom tavo mamą prie konteinerių, žinai. Ir tas gyvenimas, žemyn, žemyn, žemyn. Kalėjimas, sėdėjimas kalėjime, žinai. Ir taip toliau. Tai iš tikrųjų tai yra ta programa, kurios neturėjo mano mama ir kuri iš manęs nepriėmė ir nepriima. Ir ačiū mamai, kad nepriima, nes tą dieną, kai supratau, kad jis išėjo iš proto, gerdama mano gyvenime dingsta galimybė kažkam padėti savo mamai. Ir tą dieną atsivėrė galimybė padėti 10 milijardų žmonių. Aš atsimenu, tą skambutį gavau viešbutį, tas praradimo jausmas palauk, suprantu, kas atsivėrė to pačiu, ašaros dėkingumo. Ir tai yra, bet jeigu mano mama būtų turėjus, bet to nebuvo, žinai, ir tais laikais iš visų nieko nebuvo, čia, žinai, bet kokios pagimdyvinios depresijos ar ką, čia tokio dalyko būti negali, žinai. Darbą varėjai. Darbą ir viską, žinai, tai būtų gyvenimas jos kitoks, bet pada manęs nebūtų buvo ir aš negalėčiau jiem padėti. Tai, žinai, aš vieną dalyką įdėjau ir čia, žinai, turit ant manęs nepyk, nes aš supratau, kad aš turiu tą padaryti ir šitą įdėjau laišką mamai. Galiu paskaityti jį? Please. Ir mama, aš šitą sakau dabar tau. Nes tai ta programa, kurios tu neturėjai, kurią aš visą gyvenimą norėjau tau duoti. Ir va čia, laiškas. Tada rašiau vieną laišką, dabar rašau kitą. Tai tokiu būdu. Mama, tu visada sakydavai, kad vieną dieną aš tapsiu didžiu žmogumi. Ką tai bereikštų? Ir visam pasauliu pasakysiu, kad aš esu dėkingas savo mamai Jelenai. Mama, šiandien aš jau esu tas žmogus ir iš viso širdies sakau tau, ačiū. Jeigu ne tu, šiandien aš nebūčiau pasaulio viršūniai. Aš padedu šimtams tūkstančių žmonių ir per ateinančius tūkstantį metų padėsiu 10 milijardų. Ant tiek visą gyvenimą turėjau norą padėti tau ir dabar pagaliau, kai priėmu tave, kokia tu esi, esu laisvas padėti visam pasauliu. Tavo meilė man pakeitė pasaulio istoriją. Ir turiu palinkėjimą ir tau. Vertink save. PS. Kažkada namie, kur gyvenom, buvo atvirutė, kurios žodžius tu kartodavai. Kiekviena diena gali būti naujo gyvenimo pradžia. Kiekviena diena gali būti naujo gyvenimo pradžia. Kiekviena diena gali būti naujo gyvenimo pradžia. Aš pagalvojau, kad tau tiesiog priminsiu. Tavo sūnus Romaldas. Galbūt kažkas kažkur yra šiandien, kas nori, kam reikia išgirsti tas, kas čia yra, kam reikia perskaityti tas, kas čia yra, kas nori pradėti vertinti save, kas nori atsikratyti gėdos, kalties, baimių, kas trukdo būti savim. Ir tiem žmonėm aš noriu duoti galimybę tai padaryti. Galiu pasiūlyti žmonėm. Ne? Ta programa kainuoja 247 eurai plus PVM, bet sutarėm, kad aš tikrai padarysiu, žinai, ką galiu. Nenoriu atiduoti už dyką, nes galiu, žinai, aš tiek turime darinuosi, bet jūs nieko nepadarysit su tuo tiesiog. Tai mano, žinai, toksai metodas užlaužti, kad kažką įdėti, bet aš iš savo pusės prisidėsiu, žinai, daugiau negu iš jūsų. Ir vietoj tų 247 plus PVM, 24 valandas nuo to, kai aš pradėjau verkti, ir tik 100 pirmų žmonių, kad būtų motyvacija kažką, žinai, paskubėti ir padaryti veiksmą. Aš jau, žinok, suvalgęs tą. Jeigu tas mano pastumimas jums padės, aš pasiruošęs jį padaryti, sustabdyti geriau pardavimus, žinai, rasime tų pinigų, kaip uždirbti ir taip, žinai. Tik tai 100 moterų pirmų, 97 eurai plus PVM, elektroniniam formate jūs gausit, bus patogiau jums daug visą šitą
saviugdos programą su visom užduotim, su visais, žinai, atskirais skyriais, labai patogiai, paprastai, aiškiai, su pavyzdžiais, kad įgalintumėt savo gyvenimą. Dovanų pridėsiu 970 eurų vertės vertybių išsigryninimo maratoną, kurio viešai mes nebeturim, nebėra prieigui. Tai mes jums tiesiog aktyvuosim rankiniu būdu. Jūsų pasirinktam draugui arba draugiai, kuriam manot reikia pastumėjimo, irgi atsiųskite tiesiog e-mailą, visos instrukcijos, kaip tai padaryti viduj. Jiems aktyvuosim vertybių nustatymo maratoną, kur 13 gausit video, kasdien iš manęs, asmeniškai su paaiškinimais, kaip supras, kas jūs. Kad jūs eitumėt link to, kas jums vertinga gyvenime. Kad šiaip sau nieko nedarot. Tiksliai, kad šiaip sau nieko nedarot, kad nebesektumėt savo pasako, ar ne? Šitas dovanų, vienas plus vienas, jūsų pasirinktam žmogui, šeimos nariui, jūs turit antrą licenciją dovanų, tiesiog naudotis tą pačią programą, žinai. Jūs galėtumėt ir taip, žinai, nukopinti kažką ir padaryti, bet... Tada nevertins. Tada nevertins, žinai. Tai žinokit, kad jūs vieną perkat savo, vieną artimam žmogui, ar tai tiks vyrui, taip, tiks ir jūsų vyrui tos užduotis, bet variklis šito turi būti šį kartą moteris. Ir skirta tai yra moterims, tai pati programa, antra licenzija, vertybių išsigryninimo maratonas. Antram žmogui taip pat maratoną pajungsim ir prie to pačio aš pridėsiu jums asmeniškai, aš, nes aš myliu žmonės. Asmeniškai 60 dienų nuo šiandien jūs įsiginat, kas pirmi tą padaro. Ir 60 dienų palaikymas per Facebook Messenger, man patinka surašinėti. Aš naktim nemiegu surašinėju. Radau būdą, kaip nemiga, žinai, gali būti naudinga žmonėm. Žmona leidžia, aš turiu atskirą kambarį, sėdžiu, atrašinėju žmonėm, dirbu su jais, žinai. Tai taip patogu, žinai. Nes aš žinau, kartais būna, kad atrodo sunku, gėda, kaltė, sunku pradirbtas situacijas. Nežinai, ir užtenka, žinai, aš žengiu šių matęs tūkstančių. Porą klausimų užvedančių mano, žinai, ir tai, žinai, padaro. Tai šito vertė mano apie 500 eurų. Visų dovanų virš poros tūkstančių eurų, žinai. Žinai, aš iš savo pusės šiandien nueisiu miegoti ramus, aš viską padariau, kad jūsų gyvenimo istorija ir ne tik, kad nepasikartotų, kaip mano mama, žinai, bet kad nei kiek neprimintų, žinai. Kad jūs eitumėt į viršų, o ne į apačią. Tai jeigu jūs pasiruošę sakyti sau taip, jeigu pasiruošę sakyti tau sau taip dabar, padarykite tai. Mes uždėjom laiko limitą ir tik tai 100 vienetų limitą. 97 eurai plus PVM, sutaupo 60%. 60%. Plus dovanų, kurių vertė 30, nežinau, kiek kartų daugiau susiskaičiuokit. Nežinai, aš viską padariau, aš nueisiu miegoti ramus. Ane, jeigu jūs dar dabar negalit savo pasakyti taip, ane, nes uždirbsit jūs daug daugiau, stopysit daug daugiau tai padarydami, žinai. Tai tada, žinai, aš suprasiu, kad tiesiog kaip mamai aš negaliu padėti, nes jinai nenoriu, taip aš jums negaliu padėti, nes jūs tiesiog nenorit. Ir man tai okay, žinai, jeigu tai yra ne jums, jūs nenorit, ar neatėjo laikas, viskas okay, bet aš žinau, kad yra daug žmonių, kuriem atėjo laikas. Uždedam limitą tikrai, kad paskatinti jūs, nes veikia mums, kai kažkas uždeda kažkokį deadline'ą. Tai eikite puslapį vertingsave.lt/zizas, nes tik ten yra šitas pasiūlymas. Tik tais va šito live žiūrėtojams, tik tais Vadimo Zizo sekėjams, kas žiūrėjo per mano puslapį live, jums irgi galioja. Niekur kitur to nerasit, tai vertingsave.lt/zizas. Spaudžiat, gali dar kartą žiūrėt, ką gaunat, bet spauskit rezervuoti, įvedat kreditinės kortelės duomenis, nuskaito, mes gaunam jūsų duomenis, mano komanda apdoros, gausit programą, gausit aktyvaciją, informaciją, kaip pasiekti mane, kaip susirašyti su manim, rašykit man. Žiūrėkit, mažai žmonių kartais rašo, rašykit. Man yra smagu, aš dar daugiau pamatau situacijų, aš džiaugiuosi, kai greitai jas išsprendžiu, gaunu naujų temų, naujų istorijų ir gal kažkokiam kitam leidime, žinai, be vardų, be pavardžių, anonimizuota ta istorija padės dar, žinai, tūkstančių žmonių padaryti tą patį, ką jums. Tai yra mano dovana jums, žinai, krūvas dovanų ir didžiulė nuolaida dovanų tam, kad jūs pradėtumėt vertinti save taip pat, taip kaip tie žmonės, dėl kurių šiandien aš kalbu, žinai, ir kaip įmašaras man bėga. Aš pačiai pabaigai pasakysiu tik tiek, kad prieš gerą mėnesį nusiunčiau savo žmoną, Anastasiją, pas Romualdą padirbėti būtent dėl savivertės. Ir tai yra dėl to, kad jinai jau porą metų dirba su transformacijom,
Jinai padeda merginoms sudaro mitybos planus, sporto programas, 5 arba 10 savaičių prižiūri, kiekvieną dieną trašinėja žinutės, nuotraukos, receptorius, visą kitą, ir jinai nemato tiek vertės, kiek jinai atneša tos vertės. Jis sako, kaina 100 eurų, 129 eurų, sakau, ne, kaina turi būti 300 eurų, 500 eurų. Ne, nevertina savęs. Tu matai, bet jai buvo sunku matyti. Tu išgelbėjai gyvybę, sveikatą, diabetas, cukrus, šeimą, vaikus nuo vaikų namų, palikai šeimo ir vyrą, nes geriau atrodo, susitvarkė savo vertybių sistemą, susitvarkė savo sveikatą, susitvarkė savo figūrą, bendravimo, absoliučiai viską. Jinai tai savęs nevertino, todėl sakau, prašau, pas Romualdą, tai dabar jau žmona dirbo 2 pilnus kartus, 3. Po dieną. Po dieną, jo, vakar buvo. Dabar matai, trumpesnės dienos, didesnis rezultatas, taip. Didesnė kaina, bet daugiau rezultato, žinai, greičiau. Tai būtinai vertink save.lt/zizas, kiekvienai moteriai rekomenduoju, vertinti save, tai yra svarbiausia. Romualdai, aš labai tikiuosi, kad šio 1,5 valandos trukmės turbūt podcastų metu žmonėms susidėliojo bent jau kažkiek taškų ant į ir jų pasaulio matymas pasikeitė. Kad iš tikrųjų yra balansas, kad nebūna pasaulyje tiesiog kažkokių atsitiktinumų. Gavai, netekai, kažkas gavo, kažkas neteko. Emocija gavai kažkur, kažkur. Anti tokią pat emociją gausi arba gavai, absoliučiai tas pats. Netekai ne žmogaus, netekai kažkokių tai savybių, netekai kažkokių tai emocijų, kažko, tuo pat metu, kažkur kitur tu tą patį gavai, tiesiog to nepamatėjai. Aš noriu, kad žmonės pradėtų jausti mažiau gėdos, kad mažiau kaltintų save ir kad jie mažiau gėdėtų kažkokių tai kitų žmonių ir matytų tame gėrio, nes mes nežinau, kad aš netenkam žmogaus, kas tam žmogui atsitinka, galbūt ir labai tikiuosi, kad tam žmogui netgi yra geriau palikus mūsų pasaulį fizinį čia. Ir žinai, aš sąžiningai noriu ir tai Lietuvai padėti. Tai noriu, kad kaip Makao mes gyventume, kur valstybė metų gale visiems sumoka po 10 tūkstančių dolerių, nes yra ant tiek didelis bendras vidaus produktas. Ir iš tikrųjų, aš rašiau dalį tos programos, būdamas Azijoje, žinai, kur pamačiau tos didelius turtus. Bet vat norėjau paskutinį dalyką iš pačio galo, žinai, nes žmonės sako, wow, jiem gerai, jie čia žino, jie čia gali. Ką aš parašiau gale, žinai, čia dar dovanų, žinai, yra, bet atsimink, jei aš galiu ir tu gali, hebra, aš niekur buvau, iš vis, niekur, bet jeigu aš galiu, jūs galit, mes visi galim. Ačiū, Vadimai, kad davai galimybę. Labas, žmonės manęs klausė, kodėl aš šiais metais uždirbau daugiau pinigų negu per paskutinį 10 metų. Atsakymas yra paprastas, todėl, kad aš pagaliau pradėjau vertinti save ir nusprendžiau, kad aš galiu gyventi geriau ir kad aš galiu sukurti gražesnį gyvenimą tiem žmonėm, kurie man rūpi mano gyvenime. Pradėsime naują 10 metų, jau tuoj 2020-ieji. Todėl tau turiu specialų pasiūlymą. Atskirą moteriams ir atskirą vyrams. Sukūriau specialias 2 programas, kurias atiduosiu tau už ypatingą kainą, investuodamas tą skirtumą į tavo savijugdą ir į tavo augimą. Jeigu paspausi ant žemiau esančios nuorodos, ten rasi aprašymą programas, kuri padės tau labiau vertinti save, būti savim, leisti sau daugiau uždirbti, išmokti pasakyti ne ir padaryti konkrečius, nesudėtingus žingsnius, kurie padės tau atsikratyti gėdos, baimės, kalties, įsitikinimų, kurie stabdo tavo gyvenimą ir neleidžia tau judėti į priekį. Kviečiu tave, prisijung prie manęs. Tegu kiti metai, kitas 10 metus būna tau tiek pat sėkmingas, kiek šis 10 metus ir ypač jo paskutiniai metai tapo sėkmingi man. Tai nėra sudėtinga, taip reikia įdėti darbo, taip reikia norėti, reikia daryti užduotis, bet žiūrėkit, jeigu aš galiu tai padaryti, tai ir jūs galite tai padaryti. Aš nesu niekom ypatingas. Taip, aš labai daug mokausi, aš labai daug domėjausi, bet jūs dabar galit pasinaudoti mano tom žiniom koncentruotom ir jau nebedaryti visko, ką aš dariau, kas nesuveikė mano gyvenime. Ir tik pradėti daryti tai, kas suveikė ir kom gera mano medžiaga, kad tai tinka bet kuriam žmogui, ne, kuris turi skirtingas vertybės. Tai yra universalūs principai, laiko patikrinti dalykai, kuriuos net ne aš sugalvojau, ar ne, kurie tūkstančius metų jau kaip žmonės mus veikia. Tai supaprastinta iki paprastų, konkrečių labai žingsnių, kurie padės tau pagaliau gyventi tą gyvenimą, kurio tu visą laiką norėjai ir nustoti savo sekti pasakas, kodėl tu dar jo neturi. Konkretų žingsniai, konkreti programa, 6 savaitės arba vyrams,
arba moterimis, pasirinkite, kokia versija jums tinkama ir užsirezervuokite savo programos kopiją šiandien, kadangi jų kiekis yra ribotas, vėlgi paslauga jums, nes aš žinau, kad jeigu kartais nepastumsi, nieks neįvyksta, ne? Tai šiandien aš esu tas skambutis, kuris skamba jūsų gyvenime ir sako, laikas atsibusti, laikas pradėti vertinti save, laikas duoti sau galimybę gyventi taip, kaip tu iš tikrųjų nusipelnėjai. Nes aš žinau, aš esu įsitikinęs, tu esi vertas ar verta daugiau. Registruokis dabar.